Biegać drugi. A już gero. Sveikas, Zuzė. Palauk, zonas tyliau. Kažkas... Taks. Kažkas tokia turi būt. Okei. Ką gerai, Zuzė. Dzin dobre. Jau, ten tas lenkiškas prilipusis. O, plės, ką jis gera? Iški lenktyniau jam. Nieko, ką tik civiką atsiverčiau nuo stogo. O, plės, irgi fainai. Sveikas, Baltrė. Išbirė visus dėdą pardačiokas. Jau negerai. Ir daros neprapysti. A klausyk, mes turim be kortą? Turim. Tai reikia gal pabanuot, sakau? A, da kažkokia korta yra, neatsimenu. Kažkas padavė, seniau. Aha, nes be kortą matai Pacific bankelis tas didesnis biškė. Klauso. Alio. Alio. Girdi mane, Vačiukai? Na, dabar girdžiu. Roma šis skambinta, nežinau. Jo, žinau, turiu numerį. Pradžio, aš norėčiau biškį pašnekėti su jumis, gal pavykti kažkur susitikti. Bulė. Ne, visai telefoninis pokalbis. Tai rajoną gali atvaryti, palauk, aš tu irgi atvarysiu ten tada. Ai, pasijumisim prie kestą, ne? Jo, jo. Damai tada iki. Prie kestą? O, blad, vačiai čia tu? O, zdarau, aš. Zdarau, na. Žadėjau varyti rajoną, na, visiems pakalbėti, kaip ir tarimės, bet tai nežinau, ar važiuoti ar ne dabar. Tai aš dabar pats važiuoju, tai pažiūrėsim, nes dabar visi įsilaksti kažkur. Nu, davai, karoči. Nu, davai. Okei, būtinai. Da, klasė važiuoja, vos ne, kaip mano S klasė ant apspeido, what the fuck. Taks, nes lauk, kol kad tą prasius, perinstalibu kompo. O, irgi fainai, biškis refreshint, viskas greičiau veiks. Turi būt. Aš kaupęs, čia realiai mano yra gal tik tai 8K. Mano šitą, tiek pat kiek... Nes čia į fondas, kai tik turiu ant savęs. Nes, palatys, 4 štukas gal dzin. Revim 8. Ne, nu zaibys, nu ką su tokiais daryti. 5-1, sakui. Palauk, šitą smukus. Ir pasivėjau pirmą vietą. A jūs visi lenktyniaujat? Jo. Ai, nu. Zdarau, vadžiai. Nu, ne visi. Zdarau, dėdai. Susitikti reikia. Tai rajonas. Kada tu būsi ten laisvas? Tu, ai, kur aplėti iki ligoninės bėgu į krentūną. Gal tave paimt? Anuku jis tokiek. Ai, su anuku tu? Okei. Tai aš pakimarinsiu rajonį tada. Mačiukus po 9 ką perka, jo. Ant pačio galo pirmo vietą nugrėbėjau, va toks. Ai, čia tarp savų lenktyniaujat? Nes, man, ne. Ne, čia tarp visų. Ai, okei. Tos vakarykštės. Tai va, parduodu mašiną milijonas. Ką čia jisai dabar nori iš mūsų galvojų? Zdarovam. Noriu aš pasišneikėt, gal kažkai būt į mano pas jūs prisijungt, kažkai prie jūsų. O ką aš žinau, blėt, reiktų šnekėti su Hebra visą, ne vien su manim, žinai. Nu, va, nu, ką žinau, realiai, būtų visai nemažas noras ir, ką žinau, manau, kad galėčiau kažkokios tai ir naudos atnešti. Kur čia sutvarkyti, ar... Blėt, palauk, dėdas atvažiaus, irgi galėsim papirpėti. Armoniai repairs arba seniai vilai. Dėdai, tu greitai tvarėsi? Čia jie dar žmogus vienas. Teis ligoniai. Ėmėl pas psichiatrą. Nu tai ką, tai jau iš... Draugės aplankyti. Turiu liptis.
Jo, galiu vien duot. Oi, blėt, palauk. Netyčia. Ant tiek išalkės, ne... Ten saulė. Su tu saulė, kad neužjaučiu. Jo, jo, sakau, ant stogo buvau. Tai jo, tai ką, tu ką, nebe mechanikausi, tipo? Sveikas, vyru. Tai, supranti, kad viena iš naudų tokia yra, jūs dar kiek žinau, nesat oficialus, tai... Kol nesat oficialus, jum kaip ir žinai. Nu, da būtų tokia, kad aš jums galiu mašinas tvarkyti, bet gerai, nemokamai. Šimano mašiną dar prie parkyti. Ai, nu. Turiu vien tvarkyti, tipo, kitą naudą turiu kročių licenciją ginklą. Mhm. Okei, okei. Šimano naudą, žinau, ne... Žinau, nu, tu prasi, negalau sakyti, kad labai daug, bet kažkai informacijos žinau, bet... Ne, Romka, tu norėsi su savo reksą gal. Jasne, man. Tai pala, palaukim, dėtko, tada pažiūrėsim, ką esi galvos. Nes rankų gal reiktų, žinai. Ačiū, Vyvu, už gražių žodžius, labai mėla girdėti, žinok, nes... Taip, man tik biškiai... Tengiamės kažką įdomiau, kad būtų patiem fainai. Tai aš tą įsivaizduoju, žinai, gan... Blet, labai garsiai reikia toj racijai. Tai va, nežinau, tai galėsim kažką pagalvoti, ką tu vis dar dirbsi mechanikose, nespėjai? Kol jūs neoficialkė, tau dirbsiu, girdim, galėsim nemokamą mašiną tvarkyti. Ai, supratau. Nu, make sense. Taip, tas, kas man nemokamai, dar jums nemokamai. A kaip tu pašaudai kažką? Jo, nu mes supranti, nu blėt, supranti, man kaip pasakyti, aš judėjau, anksčiau irgi savo hebrą turėjau, bet kažkaip išsiskirsit, nežinau, vis tiek dabar. Tai, vat ir vienam kažkaip nėra tokio įdomumo. Viskas aišku. Tai ką čia tokia pati trasa po tokios tokios? Blėt, nu kažką reikia sugalvoti, nes aš žiūriu, dar ne vien studiją, dar nori įstot pas mumis. Tai tada prie kitos trasos. Kaip populiarėja biškis spalva, nesprantu, bet populiarėja, žinai. Girdėjau žalių mirštą biškį. Ai, gali būti, žinok, aš net nesidomėjau, nes kažką ten šiekėjo su jais liktais, bet nebuvo aš tam pokalbėjai. Ai, tik ten didžiausiai miestą. Čia prilėkės sutvarkyti. Pane, man kažką prisipisnėt, kad spalva mašiną žalia, tipo, emeralinė. Tai pasinčiau, na, nuvažiavau, pradėjau aš pradžiui gaudyt, bet paskaičiau. Tai visingai, nu ką, uždraus visas mašinas dažytis. Sako dabar perspėjai paskui bus pizda, sako tik nepis, na, kurio ir išvažiavau. Nu, dėl spalvų čia durnai, jeigu aš va kiekvienas mašinas norėčiau perdažyti nei geltonai, tai ką žinau, čia yra debilizmas. Nu, mašina yra pačių žmogus reikalo. Nu. Jeigu tu neatskirti, čia to abieba. Ne. O, blėt. Bet kada serixės esu klasės. O, stardės atvažiavo, blėt, į ką, kapitonas? Daro. Gerą dieną, gerą. Na, klasė gal taip, bet turėtų būti esu. A, girdė, karočia, sako Romas Jėgeris nori, karočia, prospektauti po sumunčiu. Palei toksnydą, palei važiavimą, tai čia didžioji dalis A klasės yra. Nu, jis mechanikas yra dabar. Kas jisai mechanikas? Mechanikas, jo. Supratau, gerai, ateik biškį tavo, ypač. Tu aš tada. Tai vat. Taip. Pažįsti asmeniškai? Nu, blėt, kaip galima sakyti, kad pažįstu. Nes aš, karočiu, buvo tokių reikalų, karočiu, vakar. Ai, su jo? Ne. Karočiu, žodžiu, taip, na, El Capone, dėl to prasidėjo čia žaliais. Aha. Dėl to, nes, karočiu, tą patį turėjo, kad mes ID mūsų napis. Ir aš paklausiau, sakau, karočiu, tai sakau, žinai, tipo... Nu, aš, karočiu, buvo žalių informaciją, žodžiu, tai žaliais. Vapščiai įsiskaldė. Aha. Nes, karočio, Gučius atvarė, žinai Gučio, ne? Jo, žinau, Mariukas. Atvarė Gučius, karočio, pasiėmės El Capone su Gučiu, nuvarėm pabazarint. Visą, karočio, Gučius jam protas, sako, kad na, kodėl tų žalių tipo atsipisat. Nu, tipo violetiniai, kad su žaliais nebūtų, karočio. Nes, sako, jis kenkia visiems, karočio, sako, ir mano Gučius, tipo, sako, narkotikam kenkia, sako, žali. Žodžiu, karočio, jį ten pašiurpino. Sako, negausiu ginklų iš mūsų, na, kur tuom, žinai, ir baigis. O, blėt. Nu, karočiai, visio, žali, karočiai, vakarai, įsiskaldė visi. Aha. Visos autistas, tipo, sako, visus mieste, karočiai, šaudo, visus nurinkinėjo. Ai, nu, tai visos aišku. Laiko klausimas buvo. Informacija, vienas žalios atėjo žmonės vakar, karočiai. Sako, karočiai, El Capone jums buvo užsakęs už 300 štukų, kad jūs ID surinktų. O, blėt. Tai jo, aš susitikau El Capone, jis man paaiškino, sako, jo, sako, taip pat kaip ir jūs, sako, mano, taip pat ir mums buvo, žinai. Supratau, karočia, sako, tai pavyko gauti ID, sako, nepavyko, nei vienas kur. Sudėtinga. Jo, jiem žopo, karočia, gavosi. Na. Ir visio, dabar, karočia, net niekas žaliai įsiskaldė, karočia, nauja žaliai hebra, tai gerai. Tai su kai kuriais ten, žinai, susipažinau, normalu. Jo.
Karočiai yra datas naujienų iš bikerių, karočiai, kad tie irgi prasiskaldė, nes kiti išvarė kažkur kitus miestus, žinai. Tai Juozukas, karočiai, ten su keliais, sakė, irgi norėtų paprospektaut. Tai čia, blėt, gauname, kai darbinimo agentūra vos ne. Tai gerai, jums reikia žmonių, seniai, mums tikrai reikia žmonių. Tai aš manau, kad anostą tikrai reikia paimti, nes jie normalu, žinai. A, Juozukai jau seniai pažįstu čia miestą, žinai. Kitas dalykas, man įdomu, kas pas mumis gali būti žiūrkė, hebrai, va kur klausim. A, yra kažkas? Nu, aš kaip supratau iš tų žalių, kad, karočiai, sako, Al Capone gauna iš jūsų informaciją apie jumis, tipo, kažkas pas jumis yra žiūrkė. Nu, akį, nežinau kas, tik tai man klausu, aš turiu du žmonės, va. Susna negali, nes susna mano žmogus, karočiai. A, nu tai vienintelis tada yra, reiškias. Jo, nes aš kiek žinau, Frunkas anksčiau su Al Capone dirbo. Va, aš girdėjau, paskui ten įpizdavojo, pastovė, tai chui paėmė, aš kaip ten yra. Tai va, tai nežinau, karočiai. Tai reikia atsargiai su juo tada. Dėl to vakar sakau, turėjau čia bilė kiek pokalbį. Sveiks arbatas. Visiems paaiškinau viską normaliai, na. Mhm. Visi čia karočią supratė, žaliai karočią gavo irgi šurpo. Mhm. Nes vakar atvažiuoju iš garažo, išvažiuoju mane karočioje ramina. Tai karočiai ten šlavino mane, žinai. Jo. Nu vakar karočią mes jas ten išaudėm, pasiėmėm pušką iš jų, bet karočią. Jinai tik į tiek lygio pradėjo verkti, kai mes puškas paėmėm, sako neimkit, sako mes pinigų, sako taip neturim. Sveiki vyrai. Labas. Ką jis nori? Kas čia dabar? Pala. Sukės pamazarin. Kas tu toks? Aš Al Capone'as Barkūras. Nu ir kas? Tai sakyt galima, negalima čia. Nelabai. Kiek čia, kiek čia? Tvarko savo žmonės, ane. Tai o kas su jais negerai? Nežinau, šia mane violetinis, nakon, sušaudė, nakon. Tai čia mumis persirengė, šiandien... Aš čia prieina gyvas. Nu, tai jūs įsireiškinsit, prisiduosit kažką, sutarsit, o dabar tai... Jau, įsireiškinkit, dar pakalbėsim normaliai, nes dabar tai nelabai norim. Nu. Jeigu karočiai sumirsis važinėja violetinė ir sako, pokui, sako, mes Al Capone dirbam, paibat, nu. Nu, tai sakau, čia pusės žmonių, ta prasme, persirengę, mes tai nieko, mes ieškom tų žmonių, mes tai... Nu, man tai jūs visi vienodė atrodot, man pavyzdžiui. Tai jūs turit patys atsirinkti, karočiai, kas pas jumis ten yra, kas... Nu, tai sakau, mes, ta prasme, ieškom tų žmonių, kurie, ta prasme, kelia tokį dalyką, nes, ta prasme, mums patiems nėra normalu. Mes gaunam skundų, suprantu, ta prasme, iš jūsų pusės irgi. Tiesiog, užsakymą noriu pasidaryti. Jeigu aišku negalima, tai galiu išvažiuoti, man tai čia gyda. Jo, žinok, šiuo metu ne, atsirinkit žmonės, karočiai, įsigaudykit po miestą, mes irgi vakarą gaudėm geltonus, kas buvo apsirengi, visus nurengim, perengim, na. Ir jūs galit kažką tokį ir tada galim kalbėti, nes mums irgi... Na, kokį mytą pasidaryti dar kažką, nes dabar tai, žinai... Vėlėtinė su vėlėtinė mašina Al Capone žmogus, sako, ir jam paėbat, nu. Gerai, supratau. Sakai, manęs Al Capone neperspėjo nieko, nu tai žodžiu. Sveikas, tyčiai. Vyrai, karočiai, aš norėjau čia supašnekėti su tokiais, žinai, biškai kaip iš jūsų vyresniais, nu, žodžiu. Nu, tai kalbėti. Na, tai aš tau norėjau skambinti prieš tai. A, aha, nu, karočiai, nu, tai tevo tau pačiu. Žiūrėkit, čia, aš vis tiek, kaip, žinai, apsilankau tą miestą, pasiklausau, žinai, visokių platų, visokių huinių. Žodžiu, iš tenai girdėjau, nu, tiesiog žalių pokalbį, karočiai, buvo tokie, bet ten jau gal 5, tokie, žodžiu. Nu, ten jie bazarino apie jumis, žodžiu. Kaip gavo Malko, aišku, bazarino, aš ten pasivengiau. Karočia, jumis ten kažką porą sakė, paklepin ar panašiai, bet karočia, kažką jie ten su Al Capone šnekėjo. Ypo kažkas daug minėjo Al Capone tam maladėts kažką. Čia šiandien. Ypo toks jausmas man, žinai, kad karočia jie kartu, žinai, dirba. Bet man tai labai įdomu, nes vakar, karočia, kaip supratau, žaliai susiskaldė ir atsimėti tiek nuo Al Capone'is, tiek, karočia, nuo savo boso. Nu, blek, įdomiai. Karočia, ir dar viena pats svarbiausia naujiena, nu. Toks bairis, kad, aš nežinau, nu, aš neturiu kitų įtarimų, bet gali būti, kad pas jūsų yra žiūrkė. A, nu. Tai yra pats didžiausias įtarimas, nu, nes mes daugiau niekam, blėt, kitam nerodim, tik jum. Prisimenat, kaip šnekėjau aš apie... Ginklus? Šitas tatuiruotės. Tai yra žmonių, kurie jau, nu, tipo rimtai apsimetinėjo mumis, net tatuiruotės tas pasidarė. Okei. O vienintelis, kam aš sakau, tai yra jum vienintelė. Nu, jas. Matysiu čia? Nu. Čia buvo viena varkė iš tikrųjų. Ką gerą stičiai. Dėl tos atiruotės aš pamačiau bikerį apsirengusi, žinai. Nu. Ir jis ten kažkaip prie garažant visų ten pisa protės, ko teik čia biškį. Sakau, nusirenk, nachui. Jis, karočiai, nenusirenki, karočiai, nieko, žinai.
Sakau, nusirenk, na, ką normaliai, aš tada jau greičiau paėmiau, nusirenk ir nebuvo atitraukti. Sveikas, Astinai. Gal dėl to ir supratė, kaip žino. Kaip laikotas, Hebra, normaliai? Gali būti. Aš atlepiau jam persirenk, karočiai, sakau, jo, mano tėč, dėl to. Baikeris, karočiai, net ir atitiruotis, karočiai. Ir, blėt, ir tas pats buvo, mes kažkada, žinai, čia, kai jūs pasakėt, kad jūs sutarėt su raudonais, ne? Nu, tai mes irgi, žinai, galvojom, gerai, susipažint, žinai, nu, gal normalus bičiai. Nu, tipo, tiesiog važiavom, pamatėm, žinai, prištojom. Ir, karoči, nu, tiesiog, nu, bazarinom normaliai, viskas normaliai, ir, karoči, mes buvom ten, mums ginklų irgi reikėjo, žinai. Žinai, sakom, susitarėm, davėm, biškį parduokit, karoči, nes mes negalėjom tada gauti. Tada es labai reikėjo, nes nebuvo to žmogaus, nu, ir, žinai, sako, okei, tada susiskambinsim. Nu, karoči, mes ten skambinom, jam skambinom, žinai. Sako, tai, kad mes čia, tipo, mes, žinai, iškart sakom, kad mes civiliai, mes nenorim mėšinti, žinai, baisiai nenorim. Nu, sako, mes civiliai, sako, kokie jūs civiliai, sako, jūs gaujiniai, gibliatė, tipo, sako, su jūs iškius, nekėjau, galvosiu, kokį mus iškius, jeigu mes to, tą dieną buvom tik trys. Okay. Nu, tai vat kažkur čia kažkas, na, ir aš nesuprantu, bet nesuprantu dar kur, žinai. Supratu. Seniai, nesuprasim, mes patys seniai nieko nesuprantam. Kurva, įdomi, ir tas pats. Ir tas pats buvo, kad labai įdomu ten toje susitikimoje vietoje, kur karas turėjo straudinai susitikti, atvažiavo Alkaponai. Ai, okei. Okay. Mm, no. A, klausy, keliasi jūs ten sakė esat su Kebrite? Nu, mes treisą norėtume matėti. No. Tai gerai, jūs karočiai norėsi, tai galim pakalbėti, bet karočiai smetėme, kad turėsite į pradžią irgi daryti kurias dalykus, žinau. Jo, nu, čia be problemų, nu, aš šitą žinau, žinau. Pradžiai būsiu šudo. Tokia iš lengvesnių. Ai, nežinau, žinok, tik apsingi irgi neseniai, realiai kažką va čia bandom išsiaiškinti, kažką prospektų paimt, žinai. Problemų. Kažką va taip. Problemų. Aš paskui ant mūsų, žinai, viskas krenta, kas nors prisidirba. Na va, Hebrite, čia te esat, pasirengit irgi Mr. Weevu ir Stitches, taigi dar akonti to chujem žmonės. Be problemų. Nepagilėkit mėlis. Po šitą vyrai dar klausimėlis, karočių sandėlį turi šiaip. Ar nėra? Čia jau laiko klausimas, čia dirba. Nes pas mums biškį užtrunka šitą vietą kažką. Jo, čia be problemų, nes aš galvojom, aš, jeigu pas jūs patenkam, žinai, nu, tipo, varom, aš sakė, kaip šeima, na, tai mes ir savo indėlį nešim ginklų. O tai tu tarpo, jeigu jūs neturit, na, kur sandėlių, mes galim to pajaučio pasilaikyti, tada pas savę sandėlį. Kamu, Vėvo, tai irgi gerai darai. A, tai jūs sandėlį turit, ar kaip nesu? Nu, ne, nu, mes pagrindinis lietuvių brožas iš karčio galvo, kad ai, aš nesaipys, visi saipys. Jo, turim... dabar pasilaikykit viską, žinai. Ne, jo. Jo, be problemų, ir ne, žinai. Nu, įnešim savo kažkokį indėlį, žinai, nu kaip ir šeimoj turim. No. Melona, kad nori dirbti kartu, karočiai, mes, žinai, irgi stengiamės. Ne, Jezukas maladės, karočiai. Nu, nuo pradžių, žinai, aš šūdo, nacho, nemarlu, be. Tai va, be. Irgi po mūsų nekabina, žinai, mes irgi ramiai savo. Ta, aišku, na. Žinai, viską ramiai dirbu, karočiai, kažkas ieško problemų, duodu tų problemų, nacho. Neieško normaliai viską. Tiesinga, nu. Ir labai gerai, na. Tai karočia, atsivešiu paskui savo to šaiką. Jau, tai tu man, numesk majaką, kada man atvažiuoti ir jos atvežti ir atvešiu. Tai kad tai dabar, pohai, vis tiek šūda malo. Oi, na, hoj, bet man atrodo vienas, tai, aliu, karočia, naparnikas. Atvažiuok į rajoną. Jo, atvažiuok, nu, davai. Nu, vienas atvažiuos. Nu, zibis. O tas miega, na. Nu, ap. Tu žiūrėk apie tą žiūrkę, gal kažkokią daugiau info girdėjai, ne? Ne, nežinau daugiau. Žinau, kad yra, bet kas nežinau. Iš kur ta prasme girdėjai? Realiai, nes karočia ir yra, ir plus, bled, šiaip man žinai, aš nežinau, kur bičio iš jūsų, koks šiai yra bičios. Prisimena, da, kai aš tau parašiau. Na. Ir po to atvariau jau parodyti, nu, kažko mes ten tarėmės, ginklo ar kažko tarėmės. Aš atvariau atrodyti. Ir vienintelis man kas išlindo prisimink kažkas, tai gal, kai aš dar nepasiūliau, žinai, parodyk, kažkas sakė, parodyk. Ne, ne. Tai va tas man bišas, bet aš nežinau, kas jis. Sveikas, pomba. Nefrunkas buvo girdėjau. Blet, kažkas tokio, žinok, tamsus man atrodo, tai tas pats, jau, klyst. Nu, jo. Nu, aš nemačiau ten naktis, buvo, nelabai žiūrėjau. Negalvojau, kad tokių bairų bus. Ačiū, suba. Bet kažkas labai šaukė, sako, parodyk tas tatuiruotes. Jo, jo. Ai, karočia, kitas dalykas, va čia girdi. Na. Aš tą dar pasiėmiau, karočia, Stasį, atsimeni nuo Italo. Tai karočia, čia pasiėmiau, visi man, karočia, savo ginklų licenziją davė. O, kurva. Tai dabar, karočia, galiu pirkti, žodžiu. Sakė, tai daugiau, bet sakau, karočia, nedalink, kad neprapystum. Sakau, aš vienas turės, reikės nupirksiu kiemą. Jo, labai gerai. Žaibi šitas. Viskas aišku, karočia. Bet sargi reik nako, kad nepagauti mantinį, buvo jie ten vino nuskaitė. Taip, žinai, nedalinti, žinai, kad taip nalėjo napravo. Ne, faktas. Jau. Važiuosiu, nupirksiu ten kulką ar kažką ir taip nežaidžiam.
Nu, tai man neliks tada. Svarbiausia tik dėl kulkų, žinai, nes karočiau deficitas. Kurva, va tas deficitas, jo kulkų deficitas, tai eik tu nahu yra. Tai va, šiandien galim padaryti kokią misiją, da kažką, blėt. Jo, misiją sutikčiau, na. Noriš pagalvoti. Neapsimoka tikrai? O, tu kurva. Aš galiu nusipirkti kūrą 10 už 7,5. Nu, kas tas Rokatonė? Tu, violetinių lyderis. O, žinok, mes tai ieškojom, arba žaliu dabar jaukus, pasi kokią spalvą, bet tipo, jo, nu, tai va, bosas ten kažkoks. Kurioje buvo maidėti. Čia rajonas didėja, na. Nu, pažiūrėk, kaip didėja, normaliai. Nu, va, šitas. Zdarau. Kas toks busi? Zdarau, zdarau. Svarčikas. Svarčikas, o, maladės. Svarčikų galit vadinti. Aš naparniku vadinu. Dėdės, čia vatsys po kairę. Jo, malonu. Malonu. Nu, tai kaip suprantu, neturit kur judėti, ne? Jau, na. Kad taip susiklostė, nu, tai vat. Aha. Susiskaldėm ir nahui. Nu, pas mus, žinai, geriems žmonėms laiką vietas atsirasti, čia, žinai. Aišku, taip, taip. Tai va, tai kažkaip dėl to nemanau, kad problemų iš tikrųjų, tai va. Ne, nu tai matai, vatsio žmogus jau zūkas, nu tai čia savaime, aišku, mes matai šiaip neįvau. Nu, mes su Vačiuku jau pažįstam, gan senai, nu. Blet, jau kurį laiką, jo. Vienas per kitų, žinai. Nu. Jo. O vidukai dar klausimėlis neturit, nahu, nieks šito būstinimo planšetės man paskolyti. Blet, aš turiu, bet ko gero, pats kontrakčiukus darysi, žinai. Kurva. Tai ką reikės, nahu, pirkti? Nu. Gal kažkas turės, žinai. Ne. Ohoj, nes aš turiu tų lokpikų, žinai, kažkada prisipirko, blet, turiu pilną seifas, nahu, reikia kažkur dėti. Tai tik vienas atsišė ant tavęs, taip reikėjo, šiandien turėjau, karočiu, 5 štukas 400 maišelių nupirkti. Ai, ba. Bet nebuvo bavkių, na, kur plius vietos nėra kur. Pas man irgi, žinok, nėra vietos, vapšė liko 1,5 kilo. Na, bet reikės, kad nors varyt maišelius, na, išsiplauti pinigų, da, kur yra. Tai jo, čia mes, karočiu, irgi galėsim nuvaryti, karočiu, pasaugoti. Jo, gerai, jo, jo, mes čia viską kolektyviškai darom. Šiaip, pagal tai viską plaunu, aš kročia aukšto lygio esu. Aha, o tai plausyk šitą dzedą, jenako, tai duoda daugiau? Daugiau neduoda, bet labai greit plauna. Ai, nu, tai žaibės. Nu. Tai va, sakiau, va. Ką tu gero, blistarai? Nu, tai va, sakiau. Tai žaibės dzedai, tada duosim, žinosim. Jo, babkės plaunam, tai per mane realiai, kad... Jo, ir visi prižiūrim, karočia. Aha, jašna, jašna. Nu. Dar reikės su Hebra susipažinti, nahu, su visais, nu šitus jau pagrindinis, nu, Vačiuką ir dzedą, jau esam kažkada buvę susitikę šiaip dzedai. Jo, yra pas mumis toksai prunkas, kažką chemičinam, žinai. Jie biški tokie labiau į autizmą linkę, žinai. Nu, blėt, jau man tokie neprieširdės. Tai va, tai... Nu, tie, žinai, mes jas biški nusodinam, blėt, jas. Aha. Supratau, na. Tai, karo, čia nežinau, ką jūs gal tada kažką į galtonėsnę pusę pagalvokit, nereikia sumargi, nereikia tų mašinų, žinai, sumargini, tu reikia. Ne, tai mašino, o tai neužteks, jeigu aš tiesiog neonu susidėsiu, geltonus neužteks. Ant juodos mašinos? Nu. Drąsiai. O, tai kogi, neužteks, man atrodo. Nu, ir kaukite tada, kaip jis vaišaus. Nu. Jo, 51. Ok, be problemų čia, žinosiu. Jei, visio, karo, čia. O tada, paskui, pabiški, žiūrėsim, kažką pajudėsim, jei, visio, žinai. Gerai, gerai. Tai žiūrėk, Kalkaponė, ne per agelę, tu žiūrėk į mūsų rajoną. O. Aš tau atsiūsiu lokaciją. Tai varykit, Hebra, persirinkit, karočiai, tada... Gerai, davai, tada mes judam persirinkti, atvažiuosiu. Na, davai. Na, gerai, davai. Tai čia tas jau čia atvažiavo. Einam, tungal. Jokauju, gerai, nemuškit, prašau, blės, prašau. Geltonas palas nuo vaikystės bijau. Krašė violetinės. Zdravo, yra. O, ateimė. What's up? Sapa, sapa. Aš žiūriu visi, nahu, žali kažkokie atvažiavę. Darau, darau, šai. Kur žali atvažiavę? Ne, mašinas. Aha. Čia, tipo, karačiami žaliniai jau su mersais važinėjat. Nu, bet gerai, kad neapistum tu tą mersą. Ne. Jau žinau, nepik. O, zdarova. Zdarova, Lerk. Zdarova. Opa, dar vyna nauja mašina, na. Tai, kad ne nauja. Ką tas šimblėt rašinėjas? Tik, kad jis antrą dieną aš drečiau su atraskausiu. Ai, nu nahui. Kūrė, nepastebėjau, na. Tik, kad ir kai depeškės atvežiau su ją buvau. Ai, nu nahui, matai, žiūrėkai. A, to irgi čia mūsų biškį yra. Tik, aš net šnaktis išėjęs. Nežinau, kas čia vyksta, bet Alkaponės tie šunys kažkokie nestabilus. Nebūtų Alkaponės šunys.
Va dabar neprileidom prie kestų alkaponį šunų, tai dabar alkaponį. Ja, jeigu netiesioji, būčiau gal pirmas. O kurva. Lamba, bet taip norėjau. Geras. Nes nežinau, bibi žino, čia atbėga į parduotuvę, atbėga violetinės pisai, kurio į koją šaudyt man, blė, tai. Na, va, tai gerai. Reikia išsiriškint. Reikia išsiriškint. Ką tu pas mižalinius? Kam, blė? Renkamės rajonė, na. Tiesiog pravažiavau, žiūriu, da chuja žmonių, karočias, kurie kur sukt. Ir kitas, karočias, žiūrėkit, jūs irgi, karočias, mes dabar gaudom, kas geltonas mašinas, o yra, žinai, geltoną apsirengti. Tai jūs irgi pažiūrėkit, karočias, dėl jūsų, nes aš irgi girdėjau, sako, raudonį nukelinėti po miestą žmonių. Mm-hmm. Tai nužvengiu ir viskas. Šansų tikrai ne mes. Mes ką nukeliam šiandien, tai kai žolę karočią augina ir tai atvarėm, pamatėm, kad daug auga, sakom, pizdu ir išvažiavom. Joje, bet žinai, paskui pradės čia stums, sakys tiek, irgi karočią čia nesąmonės dar. No. Mes irgi bandom, žinai, pagaunam raudonus, irgi liepiam persirinkti ir geltonus. Bahūrai. Jojo. Aš pasienę ant mūsų, paskui kai jis ir ant jūsų, tai na, kad čia reikia to. Kurva, nebus paskui, blė, to vietos, kur pristatyt, na, ką. Reiks kiemą didint, na, ką. Och, užteks visiems vietos, na, ką. A, puška, turi jeigu ką? O, ką, ne. Ne, turi padėjau, na. Ai, nu, malandės, aš ir... Ko čia bijo savo rajone, reikia, kad mums čia miestiečių... Darau, bandyti. Darau. Dien dobri, paimė lūsina. Darau, seks. Aš neturduksiu jūsų, blė. Tai dar mažai, blė. Ar mažai, sakyčiau. Per mažai, blė. Aš sašūtė susirinkus, na. Nepizdiš, na. Net ir tu čia, blė. Aš, kurio čia šiaip važiuoju, žinai. Mokiausi porą džampų, žiūriu, stoviu Hebrio susirinkus, kur reikia atvažiuoti papizdelint. Sako, tu tai atvažiuosi. Hitras, tu blėt. Blėt, tuoj palaukti. Šitas valgi palieka. Jau aptimait vienas po kitą. Reikia žinot, kas mieste vyksta, žinai. Jau, reikia. Aš taip pat dabar, žinai, nežinau, nieko nežinau, kas čia vyksta dabar pasirojai metų čia. Kas su žaliais žinovas, kas ten dadas? Ar ten jau kryžius? Su žaliais kryžius padėtos, na, gali daryti su jais kamarį. Tai kad vėl čia buvo razgavoro šiandien, va prieš valandą laiką, kad vėl jis ten... Sveikas, jau. Aš nebesuprantu, na. Bet aš niekas jų nemačiau. Su niekas su jais iš jisą nieko nestumė, na. Kai žinai, kai tu... Aš tau pasakau istoriją, kai mes jūs vakar lupom, tai žinai. Nieko čia su jais. Čia visi, karočiai, privažiuoju, jūs tokie duchai čia paslėdin, na. Gauna, karočiai, strėlių viskas, karočiai, laisvi, žinai. Yeah, ir... Ne, tai jie dabar prie visų bazarina, ką čia, žinai, išsidribinėjai pilnai čia. Pahuistai kažkia. Bet tai kokį čia klausimą, ką ponia pas mumis čia šiuo momentu? Ne, atvažiavau pas tave vienu klausimu. Tai klaus čia visi savi, vis prie visų kalbėjų. Sako man, kad... Turi, žinai. ...iš jūsų žmonių, karo čia kažkokiai merginai ten galvą numyžo, ar kažkas buvo. Tiesa, netiesa, karo čia jau pasitirauti. Ką? Ne, žinai, aš tai nieko nekaltinu, aš tiesiog tyravau. Aš karočia, jei neklystu, tai... Mentai tikrai turėjom keturi, žinok. Mhm. Aš vakar girdėjau, kad karočia žali šitą padarė dalyką ir jei neklystu tavo moterį, ne? Galvo, nu, nežinau. Ne, mano moterį padarė, žinai, bet buvo kažkokiai moterį padarė ir dar mano moterį, karočia, norėjo kažką. Nu, tai aš sakau, aš girdėjau šitą, kad žali karočia. Tai žalytumas, bet savo. Jo, nes kur ta pati sakė ir karočiai. Jo, jau, SMG, žinai, pagrindė, bet yra ir stambių karočiai. Peilius gavo patys, jau kur ten karočiai, kažkokia nesąmonė, aš ten per daug nesigiriu. Užtenka per akis net ir pušką, žinai. O kaip su žaliais, bet visiems karočiai čila. Čilas. Su žaliais, susisenis susibarsė, ten vis tie, kurie normalus lyko, patys... Ką šiandien gera? Ai, nieko, viskas normaliai. Tingi diena, kad pizda. Nurodimus gaudavom, nu, karo, čia yra normalių bakūrų. Kaip tavo varžybas, normaliai? Ten, kai kurie lyko normalus ir tie normalus yra. Tai to biški tada reiškia tvarkusi, karo, čia. Bet yra atmarbė ir tu tokiu. Jo, ne, kebra atskirai atsimeta, ten nauja savo kebra darosi ir nori bendradarbiauti normaliai dirbti. Nu, tai va, dabar, žinai, visi kartu, karo, čia. Ir viskas gerai buvo, žinai. Treneris jau kažką prapisat, reiškia. O, tai na tokio žinios, na. Sveikas. Autizmo nurodymų, blėt, gal. Ne, nežiūrėjau, žinau. Ne, tai blėt, iš to Antano, tai žinai, kariočia. Važiuoja šaudom, blėt. Pasakot, jūs ten jiem porą žodžių, kur čia sakysi, dėl bojobai, kariočiai. Atvarė pašnekė dėl lokacijos, nes nedavėm vienam šių. Reikia įsiriškinti. Sakė, aiškiai, mums liepdavo tiesiog važiuoti ir visus, na, šaudės galbūt, na. Sako, dėl to, sako, mes dabar ir atsimėtėm, mes karo čia prapisam pinigus, sako, daryti. Mhm. Jis sako, mes darysim kažką savo, kažką gal ne. Sveiks, velniu. Čia vapšė niekam neįnaudo, blėt, tokie bairiai.
Tai va, nežinau, aš keturis kartus bandžiu su jais ramiai bazarinti, sakau, nei vienas negalėdavo, nei vieno normaliai žodžio iš karto praeitę tą balsą kelt, putotis. Tai, blėt, kai tu būtum penktokas, tai taip darytum, blėt. Šiai tada, dar vienas klausimėlis yra, kurio čia apie maniškį nieko, niekas nešokinėja, visi yra mūsų. Ar... Apie kokį kestį žiūrim. Pas mus yra kestis, bet... Čia, prie mūsų kestą, dabar nebuvo atvažiavęs tavo žmogus, mes biškį nuvijom jį. Prie jūsų, prie šito kestą, na? Prie šito, na, jau. Ja. Kestu čia. Kažkokias 50 minučių, gal man. Įdomu, vis per vieną. Tu paskambinai, tai aš galvoju, dėl, su violetiniam keliam ir kažkokiu žaliu viršom vyktis kažkas. Jau žinau, kas per vienas atvažiavo. Kokiu klausimu, tai... žinai, jis atvažiavo? Jo, kestą, ten norėjau pasimti kažką iš kestų, nežinau, mes neleidom karoti. Ne, šiandien buvo taip, atvažiavo į parduotuvę, atvažiavo violetinis su GT-3 Mersonak, irgi violetinis. Visi į koją šaudyti ir tom ir baigti. Supratau. Taip, bet nieko blatno, nieko blogo nedavė. Ne, šitie nieko, bet sakau, tu aš čia neturėjau, ne. Ne, gerai, kad čia. Mes irgi seniai daug nešnekėsim, nes žinau, kai užpys pradeda. Tai nieko, žinai. Žinai, gerai, kad maniškiai, žinai, nieko nedaro dabar. Jis sako, atvažiavo violetinis, man koja šaudo parduotuvį, nu tai seniai. Kuris suprasi čia, kuris? Prieš porą valandų, dieną gal buvo. Ne, jeigu jaunas, aš tau sakiau, jaunybos, tai čia kažkokie... Tai jaunas ar mano balsų, na. Nu, aš pasimėsiu. Šimtas tam du. Aš tau tikrai pas mus, kad aš šimt trečio violetinio nėra. Tai va, kad nebūtų kažkokie ten hupiame, aš belekas, taip. Ne, jūs, pavyzdžiui, mes tvarkomės taip, mes dabar prospektai pas mumis daro taip. Jie, karočia, pamato geltoną apsirengus ir geltoną maštą paprašo gražiai sustvarkyti spalvą paskį. Jeigu žmogus nesupranta, išvažą nurengi ir taip toliau. Tai bet jūs, rajonas, kai atsigavo pizę, pažiūrėkit, pilną mašiną, karočia. Reikia, aš jau matau, karočia. Ja, nes jį taip nenuraminti, čia blėt, bet kas čia gali, va, pagalvoja, o čia blėt, gal geltonai pyst, o čia gal violetinį, o čia taip, anaip. Zdravo, zdravo. Koja gali pakišti čia bet kam. Zdravo, va. Reikia galvoti, o žiūrėti tuos tikrai mieste. Jo, pakontroliuokit savo spalvą, jeigu spalvą laiko, tai ją pasitengit kontroliuoti kažkaip, nes štai paskui ant jūsų eina šaratai ir taip toliau užpisa ir mumis ir visus. Tai taip suprantama, reikia pasitikrinti kažką. Jo, taigi turi ir tų žmonių sakyti, nu dachuja, tai irgi paleis prospektus, tegul irgi gauta kas. Tai jo, ne, faktas, žinai. Opa. Pakelė, ta pakišė, kad padnoškė, blėt, vienam krenta visi. No. Gerai. Nu, supratau tada, žinai, netrukdysiu važiuosiu, aš tada reikia būtų vargyti savo. Davai, koražiu. Na, sėkmės. Davai, davai. Ilsėkitės. O čia fergalo. Tik tai, karočiai, tu man nerūkyk, nachui, pradau, karočiai, nes jau matau, kad tau prastai su sveikatana. Pūska. Tai va, bro. Tai va, karočiai. Viskas normaliai. Gražiu, mi Ziaska laisvėjau. Kauklio. Jo, jo, jo. Kauklio Ziaskas laisvėjau. Na. O tai mano tyvika nepragėriai dar, neužstatyti lombardą. Ne, užstovė, nachui. Užstovė, užstatytas tik lombardą, kur laukia. Tu reikės kažkuris iš jūsų keturvietė mašinoje. Turi stratumą turi. Tai davai, šokam pavažiuoti biškį. Bet ne čia, blėt. Kur vėl būtis dėmės, hebra? Aš turiu Evo. Ai, tu su Evo atvažiuoju. Gerai, nu, davai. Gerai, lėkime tą biškį. Tada grįšim kaip ryte. Arba racijas išnekės. Ai, jie girdi vačino. A, nežinot, kur vėl būtis dėmės. Nu. Tai kaip su racija, na, ko darom, ar dar neduosiu. 132.32. O kurva, ne, čia minčių palauk. Nu. Pės 3-2. Taškas 3-2. Gerai. Ei, dėdai. Nu. Kur virgutis dingas? Biškia tos tagavo iki trečio. Bet savo noriu, ta prasme. Ai, savo. Kur reikia mechaniko man? Nu. Mechanika, žiūrėk, girdi dėl mechanikų. Mechanikas, va, šitas su kaukė ir prospektas bus. O, ar tu gal nemokami perdėti tą mašiną man? Na tai taip, nu, tai mes šnekėjom. Tai va, tai aš tik tai kaukykiai užsimės, karočia, paskui išsiriškinsim, kaip ten kas. Na. Tai gal kokia racija ar kažką turit? Turim, to pati, kur anksčiau buvai kažkada, nebuvai tu niekad? Mes buvom, bet mes nepamėjom, kai ten buvom kažkada. Karočia, sutvarkysi. Jo. Na žodžiu, pasikeistų, važiuojam, tu mašinį turėkime. Davai.
Nu, kam yra reikalas? Pizda, aš tiek žmonių nako nemačiau nuo sovietų prie bananų, blėt, kiek tai yra. Na, sen, da pradžia tik tai man atrodo. Mano e-mailą kiek sintinė ektų nako, žinom. A, jam pasivaikščiais. Kiau mūsų akinukai gerai sutampa. Pizda, gražu. Nu. Čia, hebrytė, velkam. Ką valkam, nachui, žiūrim, kas čia valkam. O, ble! Čia strojkės, nachui. No. Ką? Jei baigi sienų dažyt, nachui. Apsižiūrėkite, hebrytė. Nu, žiūrim. Nu, eisim po to prie salą, raktus paduosiu. Ši čia, karočiai, tvarkysi čia ne tas. A, zibis. Man, o, bet čia gerai vis tiek. Labai gerai, nachui. Ne, jį pakeisi kitą. Ai, supratau. O, bre. O einam į mano ofisiuką, nacho, aš būsiu bosas, į mane pisit proto. Ir taip nieks nepisa, nacho. Ei, kas čia, nacho? Nieko nesijaudink. Karo, čia ką imam žymį? O, blėt. Ok. Ir imam dar... Karo, čia... O, galim oficialkį reiškias? Blėt... A, nerodo jūsų... Pagaliau. Ką čia nachui, gabo dar? Apmištų batus gal, blėt, kad parodytų. Kairi va. Oi. Tai jau mane antrą kartą kurvai dar, aš gal toliau atsistosiu. Ne, tai man primigrįžiausiai reikės kiročio, kad aš jau galėčiau rangą pakeisti. Aš tave galiu užmigdyti. Kaip pabandyk. Nori dujų pysiu. Dėkai, dėkai vėlėmė. Aš bombinau tuoletą šiandien grįžęs. O, blėt, įsivaizduoju. Pachmėlda šūdas. A, įsičiukino jau kurva. Durnas, nacho, čilka mara grįžau. Čilka mara neįrankyčiniai, ko įčia kurva. Ką, ką? Sakau, čilka mara neįrankyčiniai, ko įčia kurva nieka. Dėm. Ši čia nieko gero karočio, man kas patiko hebrytė žolę auginu. To prasme, blėt. Viena, mano rūmas, karočia. Ai, nu. Na, aš dabar poro sėklų turiu namuose, karočia. Kaila, reina. A, dėdas prie trašų striga, kurva. Kurva, už kampo. Sandėlį. Ai, va, matau. Nu, va, sandėlį žiūrėsiu. Kai zaibės, pagaliau, palauk, aš čia judėsiu iš kartų. Ką dėsi? Ne, švariu pinigų biškį. Rodik. Ten smulkiau, karočiau, papardavinėjau biški. Sveika, Šarai. Ai, tai duok man, ako, aš turėsiu vakare ką veikti. Ana, ako, čia prikrausiu dabar tavarą. Aš paimsiu, karočiau. Ana, ako, tu imsi. Aš išsipravau, aš turėsiu ką veikti vakare. Ne, tai čia dėl to galvoju, gal kai reikės kažką kokimentų, panašiai dėl to. Ai, jo, nu... Nes čia smulkas, matai, labai. Ką tu pardavinėjai? Pardaviau kelias tas, blėt, grandinėlis, kad vietos būtų įsidėti, kur va, gumai. Grandinėlių 120, laikrodžių 110, gal kurų. Ai, karočio, kitas dalykas, karočio, sakė, dėl zonos, raudonai sakė, jeigu nenorit piktis, karočio, tipo, galit jūs, tipo, sustart, tipo, mes jums leisim zoną, jūs ten prastosius, ką reikia ir panašiai. Na, tai zaibės. Mums to zono iš tikrųjų nereikia, realiai, dėl tų procentų. Ai, na, šiaip pajaba tą zoną. Man irgi, apšieš, kurų nereikia. Pažiūrėsim, nu, šiaip visai smagu kartais. Nu, tai va, yra, karočio, kažkokia ten kita laisva, ai, ką žinau. Nu. Tai, karočio, mums prie priekybas prasidėti biškiam bepkai atsistoti. Nu, tai reikia pabandyti kraftintis, karočio, dalykus, nes dabar jau nėra kur dėti hatai. Dar šitas nebaigtas, šit čia neis nieko kraftinti. Tai jo, jo, supratau. Nu, tai zaibės, tai ką jau, official, nachui? Official, official, ne. Restorano darbuotojas ir dariu. Aš tai irgi. Čia irgi. Tai čia nežinau kaip ką. A, taip turiu būti? Ja, čia tiesiog jaučiu kaip sekundary. Jo, supratau. Esi trakiai durys, tai galit. Prie įmą vieną turėsim, ne prie visą. O, pažiūrėsiu. O, o. Ir aš žinau ką dabar pasikvieši čia ir prisim. Tai to atsirinksim, čia mes dabar karočiu neimsim visų, žinau. Ja, dabar karočiu neimkit, pirmo išsimesit, ką jūs nenorit, tada galėsiu priimti. Suvelinėti sop. Panas patys galėsim šitą atlikti, ne? Irgi kaip. Ja, tai nebent aš dabar primėgu tada, jo. Tai jo, primėg tada.
Gerai. Davai tada, o mes atsirinksim tai. Ahujenas pufikas. Aha, prisės. Karočiu, ką čia makaronų nakui? Tu aš raciją palauk ateisiu. Tuoj, tos OG karočiu. Va, tas blėt gyrinis būtinai. Romka, tada Valera. Makaronas ir kol kas čia tiek, aš nežinau kitų blėt. Pasikviesiu juos atvežti. Tai varam kartu, ką? Tai netilps visi, na. Ai, nu, okei. Aigi, su savo mašinom tiksliai. Nu, man vis tiek ten yra mašina. Dar įprisiminčiau, kur yra, blėt. Ai, čia kitai pusė. Sakai? Jie turi mus ten sutvarkyti, reikia. Tai sutvarkys, pohui, bet jeigu pirmą atsivešim tada juos. Ai, nu. Makaronas, Romka. Valera, gerinis girdit? Na, na. Karočia, makaronai, aš tavo atsiūsiu lokaciją ir atvažiuok su tais, kuriuos paminėjau ką tik. Romka, gerinis. Valera. Su viena mašina. Poch, kiek gali penkiom. Gerinas, kada, blėt, matai, gerina nėra. Tai žinai. Gal algos daugiau gausim, kurvo, nežinai? Būtų zaibis bent tiek. Nu, tiek į minusą, kurvo. Aišku, dar fondė turim pinigų pas mane mėtas. Svarbu, kad stašį turim, eik tu, na. Jo. A įdomu, ten galima šaibas dėti, karočiai, tą fondą, ne? Bendrą nejaučiu. Nu, tai aš dar turiu, karočiai, kol kas. Kiek turi? Nu, aš iš viso 3.17 turiu, bet mano kažkur 8 ir 8.5, ko. Jo. Bet čia mano, ta prasme, kiek aš anksčiau turėjau prieš tą patį gavimą, žinai. Jo, gerai, turim karočių licenziją, kulkų turėsim pokui. Jo, reikės tik taip prikraftinti, kad čia bus galima jau tų visokių dalykų papardavinėti, biškį paskui irgi. Nu, pradžiai savo pasidaryti, žinai. Tai jo. Dar tik tas norėjo, Belas karočia. Tas krafteris, kitas pamini, kai įdėjo su mumis per tą heistą. Žinai, ta, blėt, Bela, kur yra ta įkaitė. Nu, tai jos tas korespondent, blėt, kolega. Ai, jos ten vyras? Ne vyras, bet jas kartu jų dažnai. Ai, ko jis, ar tu? Tas, Ovenas Belas. Jisai su mumis dalyvavo tam heistę. Ai, Ovenas, tu dabar atsiminiau, jo. Kur gumą dedam, tai vat reikės kraftinimą. Dronu. Sveikas, žiūkai. Kurią kryptį užsimsit? Nežinau, žinau, kol kas dėl zonų negalvojom, bet va, pirmą išsiaiškinsim kaip ką, pradėsim kraftinti panašiai. Na, šiam vagiau. Tu atvažiuos. Pavyko viską padaryti, ne? Jo, bosai. Ai, tai zaibis tada. Žiūrėk, o dabar kitas dalykas. Pinigus įmanoma kažkur ten įdėti švarus. Jo, yra. Matėjai, yra sifukas, įdėti į seifą. Gerai, mačiau. Ai, okei, tada įdėsiu. Nes yra nabiškis tešo prikūpta. Nebaisai, bet... Sveikas, stip. Korau duonas. Ne, man saulis visą dieną buvo tik vakar, tik šiandien, žinai. Man kirva kartais, blėt, kai kurių judesinį jie pasinko, na, o tokie, kai atrodo, gal nemasantis. Kurie? Kurių? Atvaro makaronas, na, kui mentų į reisingą. Sveikas, Emil. Iš mašinas su ginklu pradeda į mentų. Ir aš tokiu galvoju, dėl pajobas ar tik vapšė daužtas? Nu, blėt, žinai, čia nuo dienos priklauso, čia penktadienį tu irgi kurų ne pats fainiausias buvai prie tų žalių, blėt. Ne, tai žalių. Aha, kurva. Va, blėt, prasideda, kurva. Prie metų tu nebūjėlinį, pradės kurva hojarinti iš klas 4 iš šiam forų, nieko nebenorėsi. Blėt, gal rimtai raudonas. Ne, normaliai, aš jūsų pasarinsiu. Tuo pasitvarkysiu. Čia pokų jie suprant. Sekundė, vyra, aš primiksiu 10 sekundžių. Gerai. Žiūrim, ar tikrai jau toks raudonas. Blėt, raudonas tikrai. Žiūrim, ką galim pakeisti. Biški. Opa, gal šitaip. Čiut bent jau. Opa, grįžom. Žiūrėtų, na. Gerai, dar geriau gal, ne? O, šiuo kurio dev trepas.
Kas geriau, ką aš nepragadu? Jeigu kempinčiai čia, tai gėgas. Ne, ne, kad čia biškit toliau, žinai, nuo rajono, bet rajonas vietoje. Tai jo, jo. Tu čia su šitu tajotu iš nabūsų netek. Mes čia vis tiek pagrindė nebūsų, tai, ką, na, na. Tipo reikalais tik tai. Gerai. Šio, kurio šaudė, čitą šaudau. Ana šaudau. Pasiduodu, pasiduodu. Ana šaudau. Kas čia meršė, nahu, ir čia šaudau. No. Nu, zdaro. Per gandrus jis to rėmai. Ne, ką pasakė? Zdaro. Brolis mano. Aišku. Brolis geltonas. Tai va, eidam vidu. Eidam. Čiapu, čiapu, čiu, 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 čia per ekskursiją. Ai, ne, kad dirbsi dabar statybininkui. Ne. Jo, hebridžia, garočia, turėsi įrengti sienas. Ne, sienas nudažyti hebra, žinokit, niekas meni. O, su dažymu, tai ne problema, žinok, gerai. Eik, ten, na, kas čia? O, šitas sienas reiks nudažyti, matot? Ne, ne, ne. Valiukai, hujų. Tai kad, žinok, nelygiais užpakliuotos sienas. O, čia jau problema, blėt. Tai, čia čia mūsų kata. Prie darbo. Įrinį kavos padarysiu. Einam ekskursiją, karočia. Čia va. Ja, man kambarys nelįsk. Mano kambarys. Kšūra. O, tu pažiūrėk, tu ką čia turi kambarys. O, gavom. Pat tokį. Nukabink vieną draugam. Nu. Tai kabink iš pačio, jeigu nori. Tai va, toks lengvas kambariukas, paskui galima į toliau. Čia bus... Kol kas paprastas stalas, paskui bus ant steroidų stalas. O. Tai va, arom kaina ten, kur reikia, narkai. O. Ta, žiūrėjau, kas čia. Nu, Zesio, gali tu ten klipinti tą stalą, kaip aš galiu? O, aš irgi galiu. Tai gerai, tada, karočia, paklipink galo. Tik tai, karočia, žinai, kas yra keistai? Seifuko negaliu. Na. Jo. Seifuko neleidžia man. Oi, blėt. Ai, gidrasio, eina viskas. No, viskas. Ne, žiūrėk, čia per tą patį. Ai, okei. Okay. Jo, nu į seifą, dėkit pinigų už kurvą. Tai, mes palauk. Kiek čia gausis? Ruoči, tik tai, kai labai, blėt, kurio vadovybės, nako, jis tašas mažas. Eik to? No. 300, blėt, bibi, žinu, užteks, ne? 300, ko, pinigų? Ko, blėt, pinigų? Jo, 300. Palauk. Dolerių užval. Ai, nu. Davai, Jessica, in popering hebrytė yra klybom. Minus 85. Pop ciklė. Tai pagaliau nebe restorano darbuotojas bus? Ne, restorano darbuotojas bus. Kur, nebereiks žvanginti. O, aš tai furistas, man tenka. A, čia grinais reikia dėti, kad čia negalim iš kortus. O ką tu galvoji? Ne, viskas tvarkoja. Bankų priims tau seifas. A, visus, karo čia. Tile, kurva, buhalterina. Kurio bankų į seifą nori permesti. Tu ten nežaksėk, na. Tu dai po vieną, kokie ten jūsų. Tai dabar įdarbinti jūsų, ką? Tai aš įdarbinti, blėt, kad tu čia mastai valandą. Aš galiu valdyti darbuotojus. Aš dažytojus. 3-9-4. Tai čia nereik. Blagadarių. Visi? 3-7-4, o jo. Tai ten net nereik. Visi. Visi turėtų būti. Bet nepasigyti. O hebrytė toks klausimas. Tai ten nelabai keisi, žinu. A čia tikri langai, ar čia plakatas kažkoks? Galiu pabandyt, pažiūrėt. A, aš neturiu. Nebandyk, kur. Tai matos. Tai turi matyti, žiūrėjus iš šoko. Ai, ne, blė. Teleportu. Ten kai delfinus, blė. Tau, pabandau, šitaip. Aha, bibina. Kirvas, reakcija, na, o ką tokį? Kirvas, tu matai kažką? A, tai kaip tu mane paimi, na, kai vis tiek? Tai blėt, kad čia, ai, ten įėjimas. Matas, čia viskas, karočia. Na, į liuks. Nu va, karočia, turim gaujikę. Ja, išrai. Aš nesprantu, kaip mane užakinai, blėt.
Čia bairių prisimokęs kurva. Ne, žinai, tai reiškia, nereikia. Nu, aš įsivaizduoju, bet žinai. Žiūrėsim, kiek dabar algos įkris. A, jaučiu, kad tas pats gal. Kokia tu papildomą algą nori gauti, a? Kur už gangsterio buvimo papildomos algos nori? Ne, po dvi štukas norėčiau. Aš. Fondė įmė šaipų gal, jis po dvi štukas. Nu. Nu tai dabar prasidės masinis vežimas resursų kurva, nes jau nėra kur dėt pas mane namus. Tik šūdo neveškis į čia, aišku. Ne, tai viską, viską. Aš jau pirmą įnašą padariau. Aš irgi tik paėmė vidurnaktis kurva. Da, aš ką nors įdės irgi. Tai. Ne, nelegal aš. Kažko trukinėjai tu vidurnaktį biškį. Vėlikas neveikia, blėkis. Aš tikinėjau. Buvo kartais, kaip kai buvo įskreks. Kurie čia nebuvo, ne? Ja, ir nesakykit, kad oficialus ar kažką. Ja, nieko nebuvo. Tu restoranto darbuotojas ir to pačiu karočio ten bybį žinomai žalinį šiek tiek. Tai taip ir yra. Tai kada, kada jiems signalą duosim? Tai kai užsitarnaus vardą, tai čia tada. Ai, nu jasno. Nu aš taip galvoju. Jeigu įrodo normaliai karočio. Kurva jūs girti? Eik tu prieš eksperimešę čia. Tegul praėjo laiką, bičiuk. Tuoj savaitė, blėt, ir žiūri nei vieno nebebus, čia su viradžinė spalva. Jo, blėt. Karočiu, taip, Hebra, dar vienas dalykas, turim žiūrti, Hebra. Jep. Turim. O ką tokį, mane? A, va, kui paimau, štai. Na. Neaišku, blėt. Tai va, reikia išsiriškinti, kas toks? Ką jau išrožino? Iš ožinu, tai nieko, bet sakė, duodų informaciją iš mūsų tipo alkaponijai. Tai kaip jį čia atgrapštyti dabar? Aš, pala. Durna informacija vežti iš ką tokia? Fronkas pas mumda. Kios tas toksai? Tas kurva, taigi, blėt, šveplius dabar užsivadės. Nevykeli. Nu. Na, jau suprantama kalba, aš niekam. Tai jis prieš tai frunkas racijai buvo, taip kad žinai, normaliai čia. Nu, tai nevykelis, karočiai. Nevykelis. Jisai, karočiai, kiek žinau, prieš tai buvo pas Al Capone gaujoj kažką. Al Capone iš jo pizdavojas, gali būt, kad jis nori dabar, kad, nu, žinai, vėl jo pagarbą gauti atgal. Dėl to nutekina info, bet... Tai ką jisai čia nutekins, įdomu? Ką aš žinau? Aš tai nežinau, kai jis čia tekina. Va, jeigu stešą pradės nešti, va, jau pizdį gaus. Ne, tai iš čia kojas neįkils. Čia apie ką kalbam? Apie tą. Apie tave. Šveplius, prieš tai buvo nevykėlė, blėt. Dabar, karoči. Tas frunkas, blėt. Greičiausiai jisai bus. Ai, čia turim kraisą? Nu. Ai, vėjai. Ožį niuchina. Reik pastebėti, nu. Jo, jo. Dabar da, prospektų turim daugiau, aišku. Reikės va, kad visi pasivadintų prospektais racijoj, nes kitai bus sunku, blėt, atskirti. Kas prospektai, tas racijoj prospektais pasivadinas? Ten ne. Antras po dešinę, bet ne. Kolsainas. Antras po dešinę, yeah. Kolsainas į prospektą. Jo, nes čia kokiai pokštai iškrės bus blogai. Jo, jo. Ir ką, dabar mes kažkur, man atrodo... Balus čia gaiva, mano ratai matosi. Jo, jo, viskas, matosi čia, kurio čia kuvienai. Tas, dar sakau, reik paplanuot kažkokį tą pacifiką. Kortelę tai turim. Kortą turim? Liktais turim. Jo. Nu, tai važiuojam. Mes paleto šiandien kortelę gavom vieną paleto. O. Jau, mes šiandien plėką darėm. Tai dabar graštus reik visus tuos suvežt, blė, čia. Ja. Aš atvešiu, nu. O, super. Mam va kaip tik visi pasirinkimai paruošti. Tik vieta šitą sunkai įsiminti bus, man nepažymėti. Kodėl sunkai? Ne, blė, kitoj. Ten į dešinę, čia į kairę. Rajonas, viskas. Ne, jo. Ne, kai įsiminsit greit. Tai jo, tai reikės, jaučiu prospektam reik duoti, karočio, kad bankus imtų. Ir atkata. O mes šaibas, nu, o čia tai planus. Ui. Čia šiom tą prospektą visą dieną tau dirba, tu čia sofkė sėdi telką žiūri. Tai ką, varam iš tripaką? Tai, ką, šampaną reikia jau kelt, žinai, taurės.
Užtarnauta, hatite? Nu, bet sienų nenudažė, pydarai. Pachai, pats nusidažysim, žinai, nes dizaineriai tai irgi kainuoja. Pysim, karočią, baltus spalvus su geltonu. Nu. Apačia geltona bus, nes jeigu namišma, kad nesmatytų. A ką, mes sakau, gal paplanuojam kokį bankiuką, da kažką, kad smagiai būtų. Tai galima, aišku. Nu tai, tada tiesiai Pacifikan. Ten yra su hakinimu ir su termitais reikia ukrojų. O termitų, matyk, kai mes turim. Lūžta nuo lakpiko, antras, kaip suprantu, tais, nuo, taip pat kaip flieka, ne? Turėk išsiaiškint, iki galo įdaryt planą, kaip ten ką. Ai, vagučiui, pasūksim arba Karlais, nu. Jis gėčia šiandien jėmė. Nu, tai va. Tai dėdai, jeigu kas, mes sugebam tai. Taip, bet tai, mes dabar imti čia Pacifica nėra, taip kad imti flieką, mes turim čia darbalius. Ne, tai aš suprantu, kad galima pagalvoti, žinai. Gerai, suplanuoti, parašykite, aš grįšiu, aš einu užkasti. Jo, jo, pagalvosit. Škalvosit. O čia, jo, tu dabar kramtai kažką jau. Esam ratukė, tai tiem prospektoriam nereikia pasakot, žinai, po vieną gražiai pasiimsim, kuriais matysim, kad kažką jau pamatysim. Jo, jo, jo. Ir visu. Na, bet kokia atveju pamatys, kad mes kažkokį hartą važiuojam, tai jaučiu supras, nes čia prie... Ne, ne, čia to ne, ypač tarp savo nenuslėpsi, bet, nu, tipo... Dabar tik pamačiau. Mentų yra visus galim bankus, kročiu. 108 žmonės. Ne, tik kuo mažiau apie tai kalbai su kitais, to mažiau nosikiš ir tiek žinių. Jie gali... Tikimo vietą barijo. Jie gali drąsiai imti tos flekas visokius ten ir duosim tą graštą pohui, jeigu reiks ten. Trojanai. Ne, pano, trojanai ne to. Jo, jie turi patys daryti, ne visą laiką, kad mes turim su jais, kročiu, kažką daryti. Jie turi patys irgi imtos. Ai, okei, okay, okei. Okay. Mes turim dabar tik du prospektus. Ne, dabar jaučiu turim kokius šešis. Ne, dabar, kas yra. Kad pusę neužsirašysiu. Aš kiek žinau, karočią, mes trys berau čia, aš, mano vienas... Varai, čia jūsų spėjau. Ok. Ai, dar karočią, čia su šituo džedžiu ir su vačiu, dar vienas mano atėjo, paskambino ką tik. Tai jau, mes paskui biškai atvažiuosim, va girdi, vidurnaktį. O, girdi? Aš kaip suprantu, Alkaida tavo žmogus, ne? Jo, jo. Tai tu jo pasitiki, viskas tvarkoja, ne? Jo, jo, tvarka, tvarka. Tai tu jam irgi galgi pasakyti, jeigu atvažiuoju. Ne, tegu būna... Oficialus, oficialus, ne? Supratau. Dabar, karočia, viskas, įsirinkat keturis prospektus, paleidžiat nachui fliką nusijimti. Tai jo, drąsiai. Jūs planą susigalvosit ir taip toliau. Jo, no. Taip, dar. Jūs šią pusę valandą, kiek minučių dar, manau, užtruksit kažkur. Ne, tai blėt, jeigu matai hujovai bus, jeigu mes imsim fleką, jie ims fleką, mes nepaimsim Pacifico. Tai jo, pohu, jo, mes galėsim paplanuot, karočia, kaip ten kas. Žinot, kol susitiksim, kol paplėpėsim, jie paims tą fleką, žinai, pohu. Bet tai ten nebus to daug, tą kol deuną vadinamą. Nu, taip, taip. Ne, tai svarbu suplanuot, žinai. Aš nežinau, ar čia šiandien jūs norite imti Pacifico. Sunku ten labai. Kad du kitų dienų. Nežinau, galim bent jau. Paleto, tai drąsiai ten jau darytas, žinai. Pacifikas matai rimtesnis. Jo, jo, bet aš galvoju, gal reikia labiau pasiruošti, aš neįsivaizduoju. Nu, tai aš manau, kad reiks susitikti su Gučiu dėl Pacifiko pašnekėto, ne tegu daro fleką. Nu, galvos patarimą. Nu. Ir galės jie mum prie pabėgimo padėti, ten pastovėti prie mašinų dar kažką tai. Tai žmonių tiem čia bet kas galės pasavėti. Tai nu, kiek matai, tai pažiūrėk, yra nemažai. Ten ir reikėtų tai kokio reiktų šešių gal jau. Aš apie prospektus kalbu, žinai. Jau, jau. Pastovėtų prie mašinų. Drąsiai. O toks klausimas, mes į prospektus imam dar iš vis dabar ar apstojam biškį? Tai jau šiandien paimam, dabar dar vienas atvažiuoja tris. Ai, tai gerai. Tai va, tai. Tai imam taip, kad karočia būtų... Savus, tipo, daug maž. Jo, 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 normalus žmonės, aš suprantu. Kai prie manęs prieina, sako, galiu pasimus į gaują ateit, na, su užpildyk anketą laikraštį, priimti. Imagine anketą. Žinuką, papiriuką, pirmin. Sakau, pagrindiniam, na, susirasti. A, gerai, pažiūrėt, sako, nu taip, ne. Pirmas klausimas, ar turėsi 100 štukų nalogą mums susmokėti? Ne. Nu, va, prasite ten, na. Startinis mokestis. Jo, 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 startinis. Tai ką? Nu, tai ką, varam į barį, jaučiu pasiūsim jas fleką daryti, ką, viskas. Jo. Užduotis bus. Ne, blagai, žiūrėjau, biškiu, ten tą staliuką kitą. A, jau žiūrėjai? Jau yra kitas stalas ten? Pal,
Yra, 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 žiūrėk. Negaliu mašiną. Nepamatė. Ir gerai, kaip pavaiksi atvažiuoti. Na, va čia. Va čia. Gerai. Va šits, raudons. Ai, turim tai? Jo, jo, jo. Ai, plėt. O, tai viskas aišku. Tai va, va, va. Į trasą, kaip sakė. Nu, pagnalim. Bet galvoju, kaip čia dabar. Kailiukus tai aš labai šiandien mėgstu. Aš tai suveš jaučiu viską, kad turiu iš viešbučio, nes nachui jau ten nėra vietas. A, nes čia matai, ne, nemažai prašo. No. Apie M geležies bytą. Septim geležies va. No. Kažkokia pylis. Tai reikia ročią prikraftinti, kad vienas pasikeltų, žinai, ta. Tai, o kurva? Oi, eik tu. Tu, na, kas čia buvo, bl***? Čia į tą atsitinkį. Pysa. Čia tai gerai. Mane, mane patį nupurtės. Tu akį nutasinu. Dėdai, dėdai, žiūrėj, paliesk čia. Šitą paliesk, ar čia? Palies, palies, ne vien. Normaliai, ai gyvas? Gydymo būda, kur. Žiūrėj, tik čia. Dėdai, pažiūrėk šitą dar. Šitą dėžutį raudoną, pažiūrėk. Raudoną, pažiūrėk, ar čia. Na. Ai, tai gal jau nebevažiuot prospektam, jeigu kankinti. Vidurnaktį palies šitą, karo čia. Vidurnaktį palies, palies čia. Ta, kaitliuką. Palais, dabar žiūri ten. Ja. O, ginklų gaminimo salas yra. Ja, vidurnaktį, prikolas čia koks yra. Nematėm šitą. Palies, karo čia, šitą, ta. Jo, jo. Palies, palies. Nebijau, kurio nieko nesitiks. O, tu laužais. Jie čia viešim prospektų sveikint, kurva. Grinai. Supohai, davai. Blėžu sėlėgis, kurva. Kurva, kai tazerys, nahoj. Čia jeigu per greit bėgsi, nahoj, gamint, kurva. Galėtų kažkas paimt man. Čia būtų na, gerai ir mėnta kokią atvesti. Aha, bibina. Ja, bibina, iš gyvenime nevesim. Ai, tu nori pabandyti, nori kurva. Pažiūrėsiu, ar galėsiu. O, nu gerai. O, zibis. Nu, pažiūrime, veik. Mėgsta girdėjau. Jam kaip tik į... Normalio krap. Dabar atrodo taip, kad tu jį kurva duži. Jis kalba jopaš. Kur jis eina? Po tu mane paleidai. Romka, palies, karočia, ta. Palies, čia, karočia. Žiūrė, šitą. Ką čia pisat? Ką darai? Palies, palies, nepalies. Su lėžuviu, su lėžuviu. Ne, da biškį dešiniau gal paėk, pamandyk ten įstrint. Tai visio, nachai. Palies. Tai Romkai nekanalina tokias nesamonės. Bet jaučiusi bėgėgą. Kodėl man nekanalina? Gal kažko privartuosi? Pas tave cepas gal netikras neauksinis. Pas mane čia na žaibus augus. Žinoma. Čistai žemintas, kur Romka. Nu, nu, aš tai. Bet jie gaila, tai galėsim tai privesti ir kankinį prospektorius, na, stopu daug. Man tai nėra. Tai gerai, varam, duosim jiem, kurio čia ta, blėt. Ir reiks varyti jau čia pakraftinti, gal pas. Kas nevyks, kur judam. Kraujas bėga man labai stipriai. Oi, blėt, turi tvarsti? Turiu, na. Ramkai žakinsi? Neturiu. Aha, aha. Įdėjo. O čia pulsas pakryti iki 17, jaučiu, kad jis padaro. Jo, jo, mums fajau, sveikas. Jo, oficialiai. Nu, Zaibės rajonas, kur čia juda. Tai kad čia kurva, bembo visokių Ferrarių, blent, Porsche pristatyti. Nu, mano, tai vana. Ką čia papasakos, ką čia pasakos. Zdaravenka. Guten Tag. Eder, patauk man. Guten Morgen. Guten Morgen, blėt, visokie. Kurva. How are you? Bet kai čia jūsų daug pizdės, na. Čia dar mažai, zeniukai. Nu, esu atsitraukiu. Taks, palauk dabar. Taks, prospektai rankas pakelkit, nes dabar čia kurva neatskirsi paskui. Vienas, du. Nobilai, turi kelkščių. Gerai, tada karo čia... Ta, čia tavo žmogus, ne? Jo, jo, tai žmogus. Tai gerai, karo čia jūs kartu judėsit, tada kaukę užsimėsi, jeigu normalus esi.
Tai visą laiką. Koks tavo vardas? Bilas. Bilas. Ai, palauk, buvai kažkada atvaręs, man atrodo. Jau, tai aš pats. Jo, buvau. A, jasno. Darova, Bilai. Tai gerai, dabar prostitam yra dalykas toks, nežinau, dėdai tu esi, nesi? Aš girdžiu. Snaučiu, okei. Okay. Dėdai, dabar mes darysim ten reikalų, turim biškį, kročio, jūs turėsit pasim fleką. O kurva. Bet tik tai prospektai. Jo, tik prospektai. Reik biškį išugdyt, kročio. Aha. Tai vat, norit fleką imt? Neklausim. Reiks... Net neklausimas. No. Tai va, tai jūs, karočia, dabar keturiesi, susiderinkit planą, nes man atrodo yra ir kitų prospektų, tai pažiūrėsit, kaip ten ko jums reikia. Ir... Tai jo, ir turit, karočia... Karočia, žodžiu, trumpai, tai savo, kai imsit banką, nusistatykit, kuris bus vadovaus jums ten tarpusą vieną. Aha. Tai čia turbūt kas lygiausiai... Kas lygiausiai prabūvęs, turbūt čia. Na, greičiausiai, kad... Geriausiai mąstys, nebūtinai kas ilgiausiai, bet tas ir naujas gali, kuris protingas yra ir sugebėsim pavadovau tai flekui. Tas, kuris 12 klausimų aš... baigė. O, čia smūtų jau. Kurva, bet kai... Jebrai, ko nežino, tai iškart klauskit, tipo, nu... Jo, jo. Nu, gerai, be problemų. Ta, kad iš vis semėt fleką kažkada. Blahana. Blet, ne. Aš su Hebra bandėme ten tą kodą reikia jibaną rinkti, mes nežinom, kaip tai susirinkė šešis įkaitus, tiesiog ten stovėm ir nieko nedarom. Tai... Ai, nu, tai va senas hakeris gali paklausti. O, tai fainai būtų. Aš ir norėčiau sužinot, kaip ten hakeris. Ko jums reikia, trojanų. Trojanų reikia elektronikos įrenginių. Taip. Mažiausiai pasiimkit pradžiai keturis tos, kad galėtumėt pavyzdžiui. Ja, trojanus gali black market'e pirkti, kročiu. Taip, trojan, o tos reiks susikraftinti. Jo. Vis du, aš jom atvešiu keturis. Tik trojan, labai malo būtų. Taip, tada, karočiat, nais, nuėnat prie tų seifą, nu, tiesiog su elektronikos įrenginiu panaudojat, karočiat, ir iššoka daug skaičių. Viršų yra kairiai pusė vieni skaičiai, aštuonis kombinacijos skaičių lygtais vienoje steliai, o dešiniai yra irgi tas pats. Ir yra labai daug žalių skaičių, kaip matricų, įsivaizduot, kas matricų, ne? Aha. Nu, yra daug skaičių. Ir to skaičių, kurie yra viršui, kairiai ir dešiniai, reikia užvesti su VSD akite raumenukais ir su rodiklytėm. Ir reikia užvesti ant tų, kurie nejuda toj visoj krūvoj. Nes yra krūvoj labai daug. Aš pas nespratau, ką iš dar. Tie skaičių, kurie nejuda, yra teisingi, kurie yra viršui. Supratom. Man geriau derėti su mentais. Tiesiog labai paprastai, jūs kažkiek... matot vaizdą. Tai atsakėjus už jį, kaip o ten kažkiek laiko duota? Jau matėm, girdžiu. Bet, nu jo, supratau. Na dėl to, keturis bandymas imsit. Ne, pergyvinkit, svarbu pasitikėti savim, pasimsit daugiau ten tos įrangas ir pasižaisit pieškiai. Neišmoks kitaip. Nesigaus pirmą, gausis antrą. Kai panaudosit ir pradėsim tą didelę kombinaciją, kurią minėjau, tai ant planšetės bus rodiklis į dešinę, į kairę į viršų, nuo rodiklį suprantat, kokias manau patys. Ir jas, kad užfiksuoti, reikia enter raumenuką. Nu, tai pirmą kartą ten pažiūrėsim, kaip nepavyks, vis tiek antrą kartą pavyks. Taip, o kairės yra space raumenų. Zero. Užfiksavimui. Nu, karočio, pasibandysit, išsirinksit hakerį iš jūsų, kuris ten labiausiai nori... Ir... Ką čia darėt, banką imsit? Prospektai jiems fleką. Tai va. Aha. Pasistengsit ir tiek, kaip nu. Jau gausis taip. Nu, žiūrėsit, vieną kartą nepavyks, kitą kartą pavyks, blėt, nu, tai kažkaip išmoksit. Svarbu mėginti. Mhm. Atsitėsit, apgalvosit, ką blogai padarėt, antrą kartą paimsit. Nu, a jeigu neatsidėsit, pohai. Visada pasitart, paklaus galit. Nu. Taip, tiesiog leiskit tą, kuris manote, kad tikrai galėtų tai supranta elektroniką ir panašiai. Neikit visi, nebandykit po vieną. Viskas zaibys, jeigu šiaip tiesiog su peilio varysim, jis dabar puškos neturiu. Tai nereik puškos, aišku. Ne, geriau vieną pušką pasimkit. Vieną paimsiu. Aš kitam palaikyti. Paimsiu, aš tą pušką. Nu, stengitės pabėgti, žinai. Karočiai, gerai, hebra, aš supratau, na, kai suorganizuosim. Stengitės pabėgti, karočiai, pasidarykit swapus protingus, susiraskit žmogų, kad pasaugotų swapą, kad nedingtų mašiną ir nu, viskas pagrindė. Aha. Nu, susiplanuosim. Alo, gerai. Nu. Nu dabar kas prospekte, ateikit čia. Nu, aš jau. Jau penki. Nu, tai čia prospektai, jūs davėt misiją, ar patys sumasė? Aš jau vadovauju, aš nafui. Kaip sakai? Sakau prospektam, davėt misiją, ar čia patys sumasė? Ne, patys sumasė mes. Na,
Matai ir šiaip patirtis mažai turi. Turi puškę, kas prastum, duoti, parduoti, paskolin. Karočiai, ranko, palauk minutę, aš toj tai nuvešiu, aš tau nupirksiu ją. Va, bohūras. Tam puškiam čia reikia irgi gal apgalvoti biškį dabar. Vakar, karočiai, kažkokio gandro kleperio užsiruojam, tai ten vis bus išgirdo. Eik, tu, kas toks? Kažkoks nematytas. Visam džiaku gal kaip. Ne, ne, esu paprastu. Eik tu, tai kiek jūs... Karočiai, suprantu, ten buvo. Vieną pakytą ten, žinai. Ne, ten karočiai buvo taip, kad supranti, aš siunčiau ir Rimiui ir viską, bet Rimiui sako, kad čia nesąmonė, tipo, matom, patikrinam, jisai negali būti tai, žinai. Okei, okei. Bet tada šiandien mentų įsirovė ant tokių panašių karočių, irgi SMG sakė, keturias apkabas yra, ir nekryto žmogus, nakui. Ai, nu. Nu, jie, žodžiu, nekreipia dėmesio. Okei. Okay. Yes. Nes vakar mes irgi piso karočią susna jam keturis į galvą, aš pas, žinai, mašinyti kamerytį numetęs, ten visko šiandien nusinčiau ir sako, ne, ta, čia gal jam biškia kitės užaivavo, dar kažką, nu, žodžiu. Ne, okei, okay, visada, blė. O, mechanikas prospektas dar? Čia jau geltonas. Jo, jo, jo. Tai jis dabar, karočia, nemokamai mašinas dažo ten viską daro. Jo, jo, aš vat nusidažiau savo plukai. Labai zaibis. Tai va, Matėjo, kas ten patavojo, girdi ten tas juos, ne? Jo, greičiausiai. Nu ir maladės. Na. Anas, normalus ir. Kad ne, tas baltas liktas sakė, važiuojam. Gerai, dabar sakykit, kam čia... Ten jėzuk sėlyra, man atrodo. Rumkai turiu jo... Ne, aš turiu tramstukų. Prospektas yra kitų prospektų misija, gali prisijungti prie jų. Citavo mano. Girdi, mechas. A, ką? Prospektai ten derina banką, karočią, tai tu gali prisijungti prie jų. A ką mes pajudom? A mes bandysim kažką, va. Tai va, reikės, karočią, reikės dar. Reik naudoti. Ne, mes geriau pagalvojam apie tą Pacifiką. Jep. Jau galvojot imti, ne? Esat imti palo, ne? Nup. Ne, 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 bet šiaip pamastom nieko neskubam, žinai. Ir dar reikia galvoti apie ginklus. Jep. Čia irgi svarbu. Tipo, kam dabar viską mest ir kas ten no. Jūgda. Atsiprašau, vyrai. No. O va, bankui nereikia to grąžto, kročio? To. Ne, palėtą tik tai reikia. Gerai, aišku. Supratom. Ai, o tai džiaduose no. Paduostos, kad ten reikia elektronikas tas... Operacijas gali paprašyti, kad atvežti. Džiadui. Atveši tos dvi elektronikas. Atveši aš jums dabar toj. Kiek reikia? Sakė, turim ir du trojanus, turim vienus turi bičiukas. Dar vacytų, man 200 mičelių padavė. Jum atvešiu, kad jis pasimsi. Ok, ok. O, davai, davai. Labai gerai. Eto, gal nuperku 4. Taks, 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 taks. Blet, ką aš jau norėjau. Visi antrankį turit? Ne, man deficit su antrankis. Reikės, aš paimsiu, aš matus turiu dar. Na, ant savęs neturiu, reikės iki hardstyle. Tu jau atsijai šurgo, gal papigiantų to. Aš pasiėmėjau iš krafterio, kuročio, vieno 16, ne 20, tai kažkada, blėt. Kiek įmau už vieną? Už 20 mokėjau 16 štukų. O tai pigiai, baisiai. Jo, jo. O tai tipo vienas surakinė ir viskas įdėksta? Ne, ne, dėksta. Pažinai, galim iš jos atimti. Pala, čia paskambinsiu gal su miestu. Nu, davai, pavėjim. Jisai irgi prospitas mūsų bus. Girdit, kaip padinės ten tas šūdas, kur reikia nupirkti? Trojanas. Susna. Tas šūdas, kur reikia nupirkti. Galvoj, kas? Kaina prospektas. Privet. A, blėt. Šūdą tai daug matės šitą mėnesį. Aš galo čia turiu valyti priminkti, aš negalėsiu čia dalyvauti. Tai nieko, viskas tvarkoj. Nesiparink, susiderink su vienais tik tai. Viskas tvarkoj. Nu va, pagaliau jaučias hierarkiją, nachai. Į dešinę, du kartus rodiklyti ir bus kolsojant. Va, paskambinčiai įkaitai. Jinai man davė tos antrankas praeitį kartą. Bela? Mhm. Štabai galvoja, man lygi plastik ar ne. Šitą gamingį gali. Jo, jo, galima kraftinti. O! Labą vakarą. Labas, labas. Ką veikia? Čia biškiai iki viešbučio atvažiavo daiktų pasidėti. Ai, supratau. Tai čia nėra mūsų... Blema, gal nori atvaryti paplėpėt? Galiu atvažiuoti. Tu einu mes lokaciją. Kur atvažiuoti? Atsiūsiu. Okay. Iki ką. Nu va. Tai buvo pas mūsų atvaro. Tai taip, taip. Paderinsim, nes jinai tą pačią hatą naudoja su tuo ovenu, kuris bus prospektas, tai ir žinai.
Reiks gal ją paderinti prospekte su nesapoho, ką? Reik dėl kvapo moterų irgi? Variantas. Nu bet įkaitę su danim turėsim ką tada. Turėsim, pohoj. Ką ten normaliai. Tai pala, tai prospektai dabar į kitą raciją eina liktis? Jo. Zibis. O, man jau patinka, karoči, pabiški. Pusė miesto, blėt, grinai se. O dabar jaučias va, kas dirba, kas uždirba, į panai. Kol kas, dar ne. Nu, turėtų gal jaustis. Tai reik dabar paskui palauk, nu paskui aš važiuosiu. O tai gal, ką mes čia laukiam dabar, nieko nelaukiamės. Laukiam, atvažiuos įkaitę, karoči. Įkaitę? Ai, parašė, dingo jos automobilis, tai ruošė paim. Čia tipo paskolinti? Ne, profesionaliai įkaitė aš ją vadinu, nes 100 metų taip jau. Nu? Gal nori man šaibui, mes biškiam, ten ginklo neužtenka. Tai aš turiu ginklą. Nu, tai tada zaivys. Tai paimsiu, man. Varau įkaitės paimti, barė sustiksim. Kokie planai? Ai, nieko va, prospektai misiją daro. O mes planuosim kažką. Žiūrėsim, ką galima sugalvot, ką paimt, ko neimt. Reiks pradėt kraftint kažką ir pardavinėt. Ir viskas. Tokie reikia planai, ką tu frunkai? Ai, yra jazukas. Tai nežinau, bet tu niekad nebuvai šveplius, tai žinai. Nu, bent jau tam. Racijai. Na, ir tavo ginklą reikia, blėt, visiems čia reikia, karočia. Šiaip man rašo. Ai, mamukas rašo, reiks paskambinti. Nu. Ai, tu, reikia parašyt, kad neužilgo. Nelakstam šitai, klausykit. Nu, kad nelakščiau, jop, tu mat, netraukė tas mano, blėt. Kad biškį jau chuliganiško mačiau paskatų. Ai, chuliganiškas, nu, blėt. Rezervuot, sakai. Pažiūrėsim, gal pavyks. Gal pavyks kažką suderint. Ką reiks pradėti ginklus kraftint? Pagaliau, tikrai kažką, kad... Kad kažkas keltų lygį. Kas galėtų kelti lygį. Aš nežinau, ar norėčiau. Labdien. Labadiena. Ką gero? Ką gero, nieko. Mašina dingo, sakai. Nu, biškį dingo. Labai užkins iš to. Nu, kaip sekas, kas geresnio? Kaip sekasi? Sekasi normaliai, kas geresnio nieko, kaip visi reikalai. Ai, viskas super, ką žinau, pabiškė. Pastebėjau, kad žaliuok mažėjo labai. Nu, you're welcome. Kažkaip tu ramiau jau miestą biškį. Prie garažą ypač ramiau dabar pastebėjau. Jo, šitas būdavo vieta. O kur jiem daugiau rinktis vargšėlėm? Nu, vat, matai, jiem net mentai rodė, kur jie gyvent turėtų, bet vat, matai. Nesuprato. Jo. Normaliai. Ar jie iš tikrųjų niekas jiem nepasakė, kur jiem reikia rinktis? Nu, va tai čia, žinai, tokie įdomus individai buvo. Dabar biškį prasiskaldė. Tai va. Labai gerai. Aklausi, ką šiaip tu užsiėmė, ką dirbi kažką, tipo, ar nelabai? Nu, tai mašinas nuvarinėjau. Aha. Ir šiaip fūrų verslą jau kaip ir turiu. Fūrų verslą turi? Nu, tipo, tas 5 fūras nusipirko. Eik tu. Nu, tai visai neblogai iš tikrųjų uždirba pinigus. Ai, tai tu jas tipo samdai kitiem vairuotojam, ne? Nu, aš nusipirkau fūras ir įdarbinau tuos darbuotojus irgi nusipirkau. Ai, tai žiūri fainai. Ir tie vietiniai, tipo, dirba. Ai, tai žiūri cool. Fainai. Reikėjo burger shoto pinigus investuoti. Tai daug pripahalinusis? Na, šiaip ne.
Ok, supratau, čia neįsigašė, mūsų biškį daugiau dabar jau. Geltoni, geltoni nebijo. Nu, super tada. Saugiai jaučiuosi. Labai gerai. Nu, nahu, tai kaip visą. Kas yra? Įkite. Į ką? Labas. Labas, įkite. Labas. Nu, tai va, kas nepažįsta, čia Bela? Ai, čia kaip iš Saulėlydžio. Labas, Bela. Nu. Labas. Tai va, Bela turi gal antrankio? Visiems čia reikia vyram, žinai, gal šiaip kažką turi, jis sakė, furistų biznį užsiems, tai va, nežinai čia. Šiaip antrankių neturiu, aš gal tik tai du turiu antrankių. O, tai tik tiek ir reikia kartais, ane? Na, bet... Užtenka ir vienu. Ne visada vienu užtenka. Nu, jūs Bela galit plastiko parduoti? Ne visau. Aš neturiu plastiko. Lak, tavo kolega liktis turi visokių ten matirkių, ne? Jo, nu, ovenas, tai ten daug viskas iš tikrųjų turi. Nu, būtų gerai, aš paimčiau plastiko nemažai. Nu, tai iš kiek gali, žinai. Nu, aš šiaip klausyk, vat, dar, nu, gerinį sakyk tada prieš. Kena tai tas Mitsubishis, karočiai, yra. Ką žinau, nemanau. Tai aš sakau, iš anos racijos jiegi perėjo dabar į kitą, kad... Jo, jo. Gali dabar pikinti. Aš galvojau, kad ir pusė. Nu, aš nežinau, kaip jūs vyrai ar ką, bet aš manau, kad ką Bela galvoja apie geltoną spalvą. O ką aš galvoju apie geltoną? Labai gražiai iš tikrųjų. Jo, bet va, klausimas, gal norėtum, žinai, irgi pajudėt kažką, pasimokyt, kaip bankus plėšti, panašiai? Pasimokyt, norėčiau pasimokyt, bet čia toksai irgi yra vienas dalykas, kad Ovenas. Aha. Tipo, žinai, ten kažką planuoja. Tai taip, taip, žinau, aš tik tai jiems skaminu, bet neatsiliepia, žinai. Taip, iš tikrųjų, nežinau, nežinau, labai norit manis. Nu, blėt. Mes manom, kad tau tiktų geltoną spalvą. Jo, jo. Tai faktas. Aš gal tik pafantazuoti. Nu, matai. Abu labai faini, jūs, žinai, kolegos, tai va kažkaip įgalvojom į tą pusę. Visgi jau taip seniai pažįstami ir, žinai, į pirkę, į dalyvavę, į ko tik nedarė. Šiandien Bela laimėjo biliardą prieš mane. O, blėt. O, kokia... Tai žinai, čia mes tavęs neverčiam iš kartą atsakyti, pasigalvok, viskas tvarkoja, nesiparink, bet jeigu nori, tai visą laiką už. Okei, okei. Tai va. Čia jūs iš tikrųjų daug jau yra, ne? Tai... Nemažai. Jo, nemažai. Jau antrą padalinį turi. Tai reiks trečią tuoj. Tai grinčiaus. Tai va. Išeina visiems susikalbėti. Tai dabar kiti kitą raciją išėję, nes dabar jom išsintėm misiją. A mes va dabar čia kol kas. Viskas čia gerai. Nu. Supratau, supratau. Stengiamės tyliai raciją pabūt kažkaip. Bet, jeigu neišeis, tai išmoksim visi bendrai. Nu. Bet kartais sunkiai būna. Kartais jau, bet... Jėdas pizdį duoda ir lengvas, bet... Svarbiausia, kad kartais pizdį duoda. Nu. Tai va, Bela džiaugia, sakė, žalių dabar tik nėra, žinai, kaip aprima miestas, kaip fainai, žinai. Irgi žali nepatiko, ne? Na. Nu, kaip patiko, nepatiko, ta prasme, buvo žmonių, kurie tikrai ten su žaliai apsirengė, nu, negražiai elgėsi, bet nieko neskaisiu, kad buvo ir tikrai normaliu, žinai. Ne visi buvo blogi. Tai visur tas pats čiūrė. Tai va, viskas aišku. Kas čia toks, kur nubėgo? Ai, dabar jau sunku atskirti jūs, blėt. Tai va, tai nežinau. Galvoju, ar gal mums nereikėtų kokio, kad kažkaip atskirti prospektus. Prospektai gali... Kokias, irgi panašios, bet truputį kitokios. Arba žinai, kai jie gali tiesiog maikutės tokios, va, kaip pasgirinti tai geltonas visi nešiant. Nu, būtų labai lengva, žinai, tada atskirti. Jie gali be kaukį būti, su kitokiam kaukiam gali būti. Aš siūlyčiau, kaukį yra tokia panaši, bet truputį kitokia. Bet mums iš kaukio patiems sunku bus atskirti, kur va ten tos hieroglifus. Nebent. Brangės tatuiruotės labai. Ne, visas gali už 100 pasidaryti. Čia pasilenkant. Tai va. Atsiprašau, gal galėtumėt man padėti ir mane iki tekilos nuvež kas nors? Tai drąsiai. O. Sės pas jį x6. Sėkmės, tada jeigu ką daug žinot, kaip kas. O, Valero, grinėko reikia, ne? Tai, nėra už ką. Jo. Viso. Iki. Iki, iki. O, girdi, kaip tenais reikia pakeisti tą man, kol saina į neimą, nevarumas. Į dešinę reikia racijai ten tvojit. Gerai,
Jo, bet tai kuris čia labai yra nesu. Patės toks aš nepamėgau. Vienas kairiai, vardas dešiniai. Jo, kokia temperatūra? Neįsivaizduoju. 3.1? Per tašką 3.1, pas mūsų 3.2. Ai, ok. 3.1. Ok, zaibės. Ne, aš ją galvoju, matai, kad jinai informaciją gerai rinktų, nes jinai moteris pastovi dėmesio laukia, žinai, tai... Dėl to tik tai... Jeigu pas jos yra noras, tai kodėl ne? Faktas, nes tas jos draugelis, tai aš manau, reikia paimti, nes normalus čiuvas. O jau dalyvavo heistas mums irgi. Tai va. Nu. Šiaip mentai skundėsi, kad ne vien mes buvom per tą heistą. Tik vien mes? Ta prasme, buvo Al-Qaeda dar kaip ir ne prospektas buvo, kiek atsimenu, palakas dar. Jis jau buvo, žinau. Buvo? Jo. Taigi buvom visi susitikę ir... Jo. Aš su pareigūnais kalbėjau, sakė, ten porai, žinau, kad ne jūs te buvo. Eikt. Žinai dėl ko? Nu, mes pavainėjom. Ne. Nu taip. Tai va. Būtų, žinai, būtų sekmanis, tai būtų visai kitas reikalas. Na, būtų jam gerai nuotaik, nebūtų nieko sakė. Na. Visi, kad ir to dviejų nebūtų buvę, manau, būtume paėmę. Ei, neimk į galvą ten dėl tokių niuansų. Ne, taip, tik su ką kalbėjom su manis. Taip, dėdai, turim dalyką, kaip nuspręst, kas kelia dalykus, kad pardu, kad kraftin paskui. Nu, nes būtų galima jau suvežti ten biškį. Nu, aš gal makaronas, va. Dabar mat, reikia žiūrėti, kas aktyviausias būtų, jo. Tai va, klausimas, kas čia toks, žinai, galėtų būti. Nu, tipo, aš galiu, man visiškai nezapadlo ir kaip ir školas. Bet jeigu ten, sakykim, savaitgali dvi pars nebūs, tai... Nu, vėlgi, čia tokia, aš nežinau, čia toks dalykas, tu ten gali prikepti ir ramės bytis kažkuriam laikui. Jo, nes aš jeigu taip irgi pasirašyčiau, nes man būna, kad tu savo grįžlik. Geriausia būtų kelis krafterius surėti, ne vieną. Nu. Ką man užsidėti, makaronai sakė, tu ten biškį kažką vakar privėlė, ne? Dėdai, labai sėdėlį šnekė. Sakau, makaronai, tu vakar kažką biškį privėlė. Okei. Privėliau? Jo, ten sakė, mentus su ginklumosi, kai kažką ten nežinau. Vakar? Jo. Vakar, per lenktynės, ar šiandien, nežinau. Ai, šiandien, nu, tai mes sustojom, žinai, kiek mūsų buvo. 15 gal mašin. Atvažiavo du mentai, vis pirma, kaip jie sužinojo lokaciją įdomu. Ir stovi, pradėjo mus taip blokuoti. O mums startas už 15 sekundžių, aš greitai išlipau, pradėjau taikyti juos. Jie nuvažiavo į šoną ir važiavom lenktyniau. Man atrodo, po. Nu, kažkaip taip. Aš nežinau nieko. Jeigu noriu eiti, gauti, tegu gaudo. Viskas gerai. Supratau, ne, aš tik šiandien išgirdau, gal čia šiaip sužinai iš oro sugalvoji padurniau. Kaip sekas jum? Nu, padurniau biš, bet nieko tokio jau blogo. Barijo, jeigu nori pašnekėti kaip sekas, netiršo racijos. Ne, normaliai situacija. Čia mano durnevimo limitas vis, maksimum. Niek, normaliai. Padurniauti. Ištrauk pušką prie pareigūnų ir biš pasitaikyti. Taip, palauk, ką jie, ne banką imat? A, jūs Hebra, neimsit banką? Ne, imsim, laukiam, kol visi atvažiuos. Ai, okay. Gali da pasimt tą kurvą, nevykelė. Ai, karočia, susna. Nu? O, čia apie tokią kaugį kalbėjau, apie tavo randį. Šiaip gali, blė, tas maikės visi turėti. Pala, aš nieko neįkiu. Gali biškį racijų, palauk. Prasideda kurva. Jo, sunku, pirmas blinas. Nu, jis dabar stresuoja kurva, kaip čia, kad paims, kad pabėgti. Tam susna, tai įmės, ane, banku? Gal ir įmės, ne su mumis bent jau, nu, ne su mani. Tik neimkai ten didelio labai kurva, tai ten visi flekos vienon. Bet gal, žiūrėk, ir gal su baltom aikūtėm ar kažkokiam, kad atskirt mum kurvą jos lengviau. Blamba, ne, varkia, nes tipo, nu, kaip čia gausi, tipo. Dėdai, kaip atskirt mum kurvą prospektus, ne nuo prospektų? Kažkok dress code reiks sumastyti. Nu. Jo, gal aš tai esu galvojęs, kad oranžiniai tiesiog, žinai. Galėtų būti. Kaip tok, susnos kaukė, ar kas nebuvo man visai patinko tokį spalvą. Nu va, kai susnos vaikė, ar kurį ten toliau tokio oranžinį. Būtų lengviau paskui. Man tartos kepkas visai irgi neblogai atrodant jau. Jo, zairės. Taip, labai matosi gerai. Nu. Galvas gerai šviečia. Su haivi sulakstai. Nu, nes aš tai iš tų treningų tai neišleisi ko gerai ilgą laiką. Aha, patogo, ne? Jo, zaibės. Čia jį kai tą atsivežė. Ar rimtai, ble? Aš nežinau, gal. Nebesu, ble. Bet rimtai, man atrodo.
A girdit, Hebra, žinot, kurį tipo rodo telefonė, ten Google Maps'ose, kur pistoletas, ta kaip ta mėlyna mašina ir toks namas, karočiai, mėlynas. Ką nakai? Kaip sako? Koks mėlynas namas? Ai, nu? Nu, žemėlapį, tai va tenais jis yra, sakė, lauks jūsų. Ką? Ką nakai? Tai čia nesu manim, ko gerai, nesu mumis. Ir ja, kas čia toks kažko lauks? Atrakinkit, karočiai. Mes jį, kažkas iš mūsų įkaitai paėmė. Gal išvežėt į čia. Nes įkaitas, blė, į mašiną pasodinsim, iškart vešimės kartu, na. Zaibal. Nebesuprantu, ne. Da, bagažinės, tai dar zaibal. Kurva. Ei, kur tu bėgi? Ne, nebėgi. Aš nebėgu, karočiai. Svarbu, vis tiek, žinai, reikia turėti. Normaliai, atvežę, aprodėt. Kurva. Aš galbūt tavo ir turėjau, bet galbūt ir ištrynė. Kas ten įkaitas buvo? Jo, jo. Saka, tai mes to išsivešim, ką visi. Įkaitas pasaulyje kažką ten kūro... O, atsiprašau. Sorry. Žiūriu, kuriam dabar čia. Geras. Ble, netyčia. Tiesi yra jau. Saka, imkit bangą, atsiveša įkaitas, jūs aprodyt ar geras kūro. Kokio palydos neatsivežtų. Sugalvotų sva padaryt čia kurvą. Man tam paužins vietą mūsų. Eik, tu dak. Blen, bet prikalbės. Žinom, man tai. Tai žina, pats atvaro, sako, tai duosit veiksmą gal kartus. Labai zaibys. Duosim, galėsim iškelėti. Arba jau tada, kai tada su Džimiu po mūsų ligoninės pasišaudimo, sako, atvažiuokit į rajoną savo, pasišnekėti reikia. Palabiškai. Kaip sakai? Ateik čia. Ateik. Ne, neik čia, nereikia. Jau visi ažiūrėk, ateik. Tau dėdai, ką pasakėjai, supratau. Nu, kas yra? Tu jam paaiškinti dėl to oficialkių, chujelkių, jis nelabai supranta nieko. Ta prasme. Aš klausiu, ar susisiekė, ar... Nu, mane pavyks. Susisiekė su virgučiu, kad paklausiu. Nieko, nesusisiekėm, karočiu, tiek, nu. Laukiam. Laukiam žinių, to prasme, kas neaišku tam. Jo susisiekė. Nu, tai susisiekė jisai su kažkuo. Tai aš nežinau, a kas tavo yra, ko tu nori? Tai kur tu išėjai, kurva? Kas jam yra? Ką tai keičia, aš nesuprantu. Tai aš dėl tada ir pakeičiau, aš pats nesupratau nie. Klausyk, ateik čia. Tai nori kelt kažką lygį, nežinau. Tai keliai. Mes dar kempinsim. Ne, mes varysim iš karto. Nevykėlė, ateini čia. Aš su burgeriu, kur varysim? Tai reik paplanuot Pacifiką. Ir šiaip reikėtų pradėti... Kaip? Aš jau nebūsiu šiandien. Tai gerai, tada reiks suplanuot tą, kas kraftins ir viskas. Aš galiu būti antras krafteris, jeigu reik, nes dažnai būna, bet... Tai reik važiuoti ir viskas, na. Nu jo, tai reik tą kurvą išgydyti, nes aš nesuprantu, ko aš klausinė. Aš nežinau, na. A ką, dėl ką čia šiandien po to banką ten, ką mes pasidarėm, normaliai pasidarėm? Karočiu, 4 maišai, į laikrodžiai grandinėlis ir vieną kortelę. Tai net nežinau, kaip karočiu dalin dabar. Kas, ką ten tas apie kažkokius luitus šnekė auksą buvo? Tai vienas luitas ten karočiu, tai jo. Bet jos kurva reik saugo, tai ten, žinai. Jo, mes jau saugom karočiu dėl didesnių sumų plovimo, žinai kaip... O, biškai, aš tu pakviesiu tą. Nevykėlė, teik čia. 20%, tai bus didesnė suma, žinai. A kas dėl tų tavo oficialumų, tu kas neaišku? Ko tu nori iš to? Ne, nu man, kad dėda sakė, kad jis susieks su virgučiu dėl... Nu ir kas tau keičias nuo to? Nu, nes jeigu oficialiai gaunam, aš noriu gičiau levą pakelti. Kokį levą? Tai tu galvoji, jeigu mes ir gausim, tau duosim crafting ginklus? O kodėl ne? Nu, plėt, atsigauk. Kad tu pusę laiko lenktyniau ir dabar galvoji, kad mes tipo tau duosim... Ką reiškia, visi, ne visi? Bus tam skirti žmonės ir viskas, žinai. Aš pusę laiko lenktyniau jau, aš apšiai šiandien nebuvau lenktynės. Nu, aš ne apie šiandien kalbu, apie bendrai visą laiką sudėjus, tai čia žinai. Ten vienas kartas buvo, aš jau sudėdu jis, aiškiai. Nu, tai nereiškia, kad dabar va taip apiesti vėl viskas normaliai, tai žinai, kai kažką darysiu, įdėsiu į viskas. Aš ne polo, aš sakau normaliai faktus ir kad nereikia čia iš kartą ant akių lips, kad tipo oficialkė, aš jų kraftintojas esu. Bet
tu kažkaip tai jau šiandien tą koją atsikeli, matau. Nu, ne tavo reikalas, visų pirma, kokia koja yra, tai žinai. Šiaip va dabar vyksta banko plėšimas, kodėl tu neprisijungi, pavyzdžiui, nu. Jų, kurie plėšia banką. Tada kur kaip? Nu, kad ne. Nu, tai va tam ir esmė, seniai. Čia va, plėšim banką, viskas normaliai, vis blogai. 1.32.31, nueikit tą raciją. Ir žiūrėk, kad jam reikia pagalbos. Kaip? Man pasipakės. Tu ten, karočio, supranti apie visus pabėgimo planus. Tai tu už vairuotojų taupų. Mes jam davėm mūsų 10 bankų. Jo, palabai. Ir mes, karočio, dabar jie turi paimt banką ir tu kaip... Tai va šitie, ir yra. Va šitie, jo. Tai jisai suderin, karočio. Vairuotojas, jisai galim paderinti pabėgimu. Nelabai galiu vairuot, man žinok žyba. Nu tai gerai, vairuot tada... Tai paaiškinsim jiems kaip su hakais dar kažką, nu tipo padėk. Tikrai reikia su tais hakais, nežinai, daugiausia mūsų nebandė. Jo, jisai moka hakint ko puikiausiai šitą. Gerai, tiliuk, sižiūrėk didę. Tai faktas, faktas. Dabar su reikalavimais, lausos kelias ekstra laiko, minus vienas ekipažas. Dėl to ir reikia. Tai jau čia nuo jūsų žiūrit, minus vienas ekipažas, kokio ekipažo nenorit, kad būtų. Jei bus, nu tai gerai, nu tai mes susigalvosim, tiesiog kad jau pasiklausim, nežinai, geriau netylėt. Ne, mes šiandien dėl šaibų, žinai, bet va, ginklus kraftinis tik keli žmonės ir visą. Tiesiog tau toksai... Nu, žino, kai žodžiu paaiškina, labai sunku, žino. Karočio, pasiimkit jūs jį. Atsidarys tokia kaip planšetė. Tai dabar nepasakau, nes man tai pohka, kad ten, tai jūs įsiaiškinkit, karočio, ir ten bus... Nu, karočio... Ne. Nu va, viskas aišku. Jeigu pradeda daryti kažkokį tai indėlį, jeigu nori prie kebras būti normaliai. Tai faktas, nes dabar yra toks jausmas, kad vien tik šaibas galvoja. Kraftinsiu, bibi, tu kraftinsi. Tu man atėjo irgi ir aš nesuprantu, ką jis nakvin. Nu, apsielkia, o tai kraftin, level, ką nakvai galvoja. Aš tą patį galvoju nakvai ir dėl to pakeičiu tas, ko tik. Nu, tai gerai, nes biškai jau nori lipti ant akių matas, kur. Bandau jam išaiškinti, jis mane nesprant, aš jau nesprant. Na, tai čia, žinai, jis tokiai, jis reikia, va, tiesiog pasakai, nekraftinsi į viskas, na. Aš jau pasakiau šitą, bet nesuprato, sako, reikia kelko greičiau, ką aš ne. Nu, tai ką, mes irgi varom tada kažką pajudėti, kas smagiau būtų. Ne, na, neturime mes kažkokį bifą, na, kui. Tai, nu? O mes dabar, reiškias, galim užsiauginti kažką, tai? Tai jo. Tai gal lestrai, kiek ten sakė, pusantros valandos kažkur. Kad ten gal net mažiau, ne? Galim pasimti, yra čia tuos su raudonais pastradėl zonos ir galim pabandyti. Visgi varkia, ne? Ką tu dėti galvoj? Nu, aš noriu, karočiu, visai pabandyti. Aš, karočiu, sauginimu nesiversiu, nes ten daug laiko užimu. Tai, matai, Valiera mėgstais. O kiek tas daug laiko, sakė, pusantros valandos, kas? Jo, ten, karočiu, pusantros valandos realiu saugint krūmų užtenka, taip ir geriausiai 5 krūmus mažiausiai sodin. Laistyti ant penkto lygio žodžių sauginimo. Jo, kažkas to. Aš turiu, karočią, dvi trašas. Tas dvi sėklas, karočią, turiu. Reikia pabandyti. Aš sėklų gal kas nors parduot? Tai parduos jaučiu, reikia atsiderinti. O mes įsitirti nėra jo? Black market yra, man atrodo. Ok, jaučiu kainuoja, ne? Aš neįsivaizduoju, nemačiau niekad. Nu, kainas, ta prasme. Valera, šokam į mašiną, aš tau parodysiu, kokias tau reik sėklų. Na, žem. Varam gal keturi vietį, jeigu nesunku, arba į bagažininką mane, pohoj. Tada varam į keturi vietį, kokį čia. Nu, davai. Užrakink tada, Valerka, jeigu nesunku mašiną. Bet tu turi keturi vietį. Aš ne, bet tai yra ta Eva kažkina. Ta Eva, tai čia aš... Tai va, kara čia reikia, na, pinigų reikia pirkti mašiną normalią, nes ta dvi vietė jau čia kur... Pana, mechaniks nuvež, kara čia. Jis nedalyvauja, vis tiek čiui, ne? A, tu dalyvauji bankį. Aš žiūrėjau, mechaniks. Ką? Dalyvauju bankį aš. X'ą naudosi savo? Ne, man atrodo. Gali paskolinti, mes tik nuvarysim biškį į kitoj, kaip Black Market. Ten neveiksim su juo, šiaip. Ne, jau. Ačiū. Gavai, Maranus. Dėkui, iki greito. Čia džimė mašina, ta... Nu, vai. Čia mašina. Sorry. Lauk, dėska, nedraučink rankinėlas, o? Šiuo? Nu, man jau patinka. Karočia, žiūrėk, važiuok dabar čia į dešinę. Aš nežinau, kur pažymėti, į kairę tada pys. Tai žinau, tai pavarom ar kur. Kas čia nako? Čia pokai būna. Zdarova. Dabar į dešinę vėl. Kurokai neskaisai. Dabar į kairę, va čia prie to garažo. Nu. Ir va dabar skerdgatis po kairę, va šitas.
Pakalbėk su jie, pamatysi, kurie yra ten eiliškumų, kurie geriausia superka. O blėt. Čia vietoj, na. Kristalai, na, sak. Yra K. Spėjau. Ai. Kas vaidu vidu? Ne, tai palauk, pagal eiliškumą, tai reiškia tas, blėt. AK, trečioje vietoje. Tai pagal ką čia sakyti? Pagal eiliškumą, tai spėjau AK, tas. Trečioje vietoje pagal tą, be kristalų ir be tų dalykų. Tai va, gali nuvaryti Black Marketą, pažiūrėt. A, tai jau dėdai varysi mėgot? Blėt, jau planuoju biški šiandien pavargu. Na, tai gerai, viskas tarpu. Tai ramiai, va, galim pačilinti jokio veiksmo ten. Ne, tiesiog aš to anksti biši keltis reikia. Suprantama. Tai va, bifo jokių neturim, kažko šaudyti nereikia dabar jau. Ne, viskas sutvarkiau vakar, visus reikalus. A, neturim. Okei. Tai tada galim ką, iki Black Marketą pavažiuot. Pažiūrėt, kiek kainuojat. Nu, galim, na. Nu, davai. Pusantro štukas, jeigu. Eik tu. Čia reikia, kada čia pasimti iš karto tą kešą, jeigu važiuojam kešą. Ten nereikia, aš man atrodo. Na, okei. Tu ne, pažiūrėsime. Vokai jis achujovai suka. O kaip pinigų atžvilgių normaliai ten? Apsimoka? Sako, apsimoka, achuj znai. Niekad neauginau, žinau. Kažkas tas sakė, kad nuo 10, kada čia jis apie 300 štukų pasidaro čia realu, na. Nesivaizduoju. Aš abejoju šiaip. Lauk, aš žinau, kad aš nuo karočio padarydavau kažkaip nuo... Žinau, kad dvigubai gauni, negu karočio investuoji. Na, tai normaliai. Okei. Okay. Lauk, žiūrėjau, atsargiai, kad nenurinktų kur, vėl kokie gandrai, bet dabar nėra tų gandrų. Aš turiu pušką po kurio. Nu, bandyk pažiūrėti, kiek kainuoja. Reiks, man pasim pušką kročią. Gerai, čia tikrinas, pažiūrimės, ar viskas veikia. Viskas atrodo normaliai. Ačiū, Hebrytė, už laikas, matau, 22 surinkę. Subu irgi va nemažai. Kylam, kročią, 500 tikslas dabar. Po pusantros, kročią. Ai, tai normaliai. Tai ką, žinau, ką darom. Tai galim pirmasis tik su raudonais, jie žinia, sakė. Ir pasižiūrėsim, kad ten reikės ir viskas, tai dėdą netrukdysim. Ir viskas. Ne, tai galim tada susiskambinti su raudonais kokiais su kažkuo. Pala, pasiemu, tu iš karto. Tai aš nežinau, kiek ten vyrei, blėt. Sėklo? Kiek tu krumo norėsi, tiek ir auginsi, ir net trašų pasiimk. Na, trašas, palauk, čia irgi, ne? Yra irgi, jo, po 500. Bumba, bumba. Plauk, sakai, 4-1, ne? Dėda, kaip ten sakė, reikia vienam augulą? Galia, ten kažkaip nuo penkto lygio reikia pasitrešti ar 4 ar 5, dabar negaliu pasakyti. Važiuojam, pasišnekėsim. Jo, jo, bus paprasčiau paskui, karočio. Nu, iš karto susipriksim viską ir tai tiesiai... Nu, ir dėl to čia prie zonos pašnekėsim, kad galim perimti, žinai. Aš mielai tos laikračius parduočiau, kur va, kol zona mus... Taigi, dvigubai šaibu. Man jų 100 yra, karočio, grandinėlių 100, viršaus. Nu, tai va, gaus pinigų biškį. Tai palauk, reikia gal tada su jais. Varikliai, blėt, įrankių dėžės, aš to nedaržu, plakonėliai ir atlankiai. Kurva, tai įsigandau net, na. Blėt, palauk. Tai aš galvoju, tai ką, makaronui duodam tą stalą, ne? Ginklus, ką kraftintų. Aš galiu pabūt kaip antras, nes aš tų metirkių turiu dachuja, aš jos suvežiuosiu, man atrodo, į tas tešą. Jei, jūs būki, nes pas mane gali būt, žinai, kad kaip anksčiau atsimeni, buvau dingau dar kažką. Jo, būna, kad... Užėk į įkaitus atsivežinu, kur va? Nu, toj, papliūtis. Jis prarašyti ir kartu. Zdarava. Zdarava. Tikimės į 4. Zdarava. Kas viena nesvarbu. Tai kas jums yra? Čia yra įkaitai. Tai mes matom. Taip ilgai jos laiko tos žmonės, karočiai. 24 atsivežėm. Ai, ble. Karočiai, biškiai veiksmo, davai, greičiau, nes, nu, tipo, jie marionis. Be reikalo, karočiai, va, sėdė. Ir aš būsiu hakeris. Davai, dirba, tvyrai. Gerai, po vieną dabar šnekam, po vieną šnekam. Teisingai, va, sako žmonės, bet galėsi. Nu, kurva.
Čia jūs papuolėt ant test drive'o, galima sakyti, jie pirmą kartą fleką jums. Ai, pirmą kartą? A, ne, pirmą, jo. Atsargiai, karas čia. Tai čia kurva, kai triušiai. Jo, jo, jo. Jį pat paliusiuna. Nu, tai va. Palauk, o tai tu, karas čia, paliko jos čia šipsodau? Aš nežinau, blėt, kurį išvažiuoju. Su jais palauk, mene, su jais. Aš tai nežinau, aš ką tik atsitikau. Čia, karas čia, daro tą hybridę banką jums dabar. Gerai, jo, man skambiu. Pagelbėt galėti. Taip, pala. A tu klausyk, nereikia tau žmonių susna? Jo, aš jokiam susna. Man atrodo, kad tu va tipo arba va dėską pakeiskit channelį, pasakykit biškai, kad jie čia judintų puką. Jau, karočiu, 20 minučių įkaitį sėdži, karočiu, čia tai ką čia daro. Tu mokinasi, mes neturim jiem aiškinti, pažiūrėsim. Čia viskas priklauso, kaip jie patys daryti, supranti? Na. Mes žiūrim, jeigu jie čia tiek užtrumpą laiką, tai čia, žinai. Sorry, gaitukas. Gali sėdėti ir visą vakarą, žinai. Čia jau nereikia. Čia du, paimsim. A, įkaitį, pavalgė jūs? Jo, jo, sotus. Atsigėrė irgi normaliai viskas? Jo, jo. A, tai zaibis tada. Bent tie gerai. Bet tik narupčiai, kai spaudžia. Nu, blėt, pabandysim pajūtinti, kad išvežtų jūs greičiau ten. Jei, blėt, jūs vežkite tos įkaitys į tą banką, blėt, kai šią darot, na, 3 valandą. Na, jūs zemdė, kad tu piktas. Tokie, tad aš pats nuvažiuosiu. Įkaitas jau pats nori į banką važiuoti, be jūsų. Pagas, blėt, aš tik noriu atsigerti, nes kurva, čia toj bus bus. Aš jau patikų pradėdą. Paim, karočiu. Su charakteriu, karočiu. Tai tu gali prie jų pasiimti, jeigu nori, jeigu jiem trūksta žmonių. Šona biškiai, gerai susna. No, no. Jums žmonių nereikia? Da, viens yra, laisvas. Vari kartu paskui pažiūrėsit, svarbu į mašiną stilptumėt, kad bėgt pas. Reik pleitus uždėdat ant tėvo, kurvą sakiau, uždėjot. Matrodas. Oi, tu nakui, kas čia buvo? Kas kur? Kas buvo? Pažiūrėjau, karočių vakcijų laikraštį. Ta. Ir čia kas buvo? Ovle. Gavai kompensaciją kažkokią, na? Aš nesuprantu, pirmą kartą tokį matau. Ką, gavai guminį pimpalą, blėt? Blėt, negaliu nutraukti, na. Nu, turėtų nusitraukti ten. Pizda, na, kad nieko nematau. A, gal pabandyk kišenę atsidaryt, gal tavo parodys kažką. Tai jo, aš gavau, bet tik karočių pizda čia. Na, tai čia kurva sistemos kokios. Paduosit jis man mikroskemos dar tos. Oi, darbinam, ba, kitas dabliat, prospektas. Zaibis. Iš karto jėmės, na, kur reikalų, o. Nebūtų mechaniks, kur. Žino, ką reiškia, kai žmonės laukia, kurva. Opa, pizda čia geras bairis, dar to, ką nematė. Nu, aš ir nemačiau. Taip, pala, tai mes bifų neturim, reik paskambinti raudoniam, kad atvažiuotum. Jo. Tu aš. Plius vieną brauningą, na, ką papi. O, saibis. Tai įmesim į stešą, kuročiu. Tai sakau, dėdai, aš irgi galiu paimti antrą, žinai, kaip antrasis būt, tipo. Šiekiam dienom man kol kas viskas zaibys. Šiandien įimkit jūs su virgučiu man paėpatsi. Jo, jo, jo. Aš matai, būna kartais praukšti, būna darbų pas mane yra. Tai aš suprantu. Ir dėl, čia negalima kokios kad, vat, kad pirkti, na. Ten, kuris znaet, reiks užklaust, kol. Būtų tobulo. Paimčiau, žinau, kaip šis tiek blokai, karočia, kokius 300 štukų, blėt. Nu. Šiaip būtų zaibys, kad mes čia zoną turėtume savo, na. Tu nenorėtum, dėdai? Tu ne, norėčiau, bet nenoriu aš jų prašyti, nenoriu. Tad įdomu, ar sunku čia padaryti, nemanau. Labai jau. Aš man atrodo, reikės kurva tau išsiaiškinti kaip su ta... su tom, blėt, žolėm. O aš jau čia varysiu prikraftinti kurva tų peilį visokių. Kad biškį pasikel, nes aš turiu... Vaidino viską daryti, ne? Jo, jo, jo. Tai vat... Reikia tada pasižiūrėti, aš galiu motirkį privežti. Tai aš irgi vešiu, kur va reiks kokio, aš turiu namie, gal nežinau, sakau, visas materialis pilnas, na. Pas mane trūksta tik plastiko ir geltono metalo laužo.
Na, bet pažiūrėsim, kažką vis tiek rinksim. O kiek ten reikia, ką čia? Aš pažiūrėsiu tiksliai, nes pirmą peilį yra, paskui atsirakint turi, žinai. Pala, skambinau kurtui tam blėt kažkokiam. Parašė prospės vienas, sunkiai jam čia blėt dabar. Tegul bando, išmokti, blėt, mes nepadarysim už vis viską. Tai fakt. Mes patys praėjom tą kelią, blėt. Norit antrinką, turit visi? Aš turiu dar namuose ir. A kuriam čia du? Valera. Paskambinti dėdai kažkam iš raudono, pas man nekelia, aš einu biškį primirti sekundį. Aš tai grįžiu. Tai kaip rytai nusigert pasakom. Ok, tai pasakšim bambinui. Sveikas. Ką darai? A, tu sėmes? Ai, tikro čia gal galėtum iki rajono dalėk biškį pakalbėti. Nu, davai, dėl. Pakiro čia viskas turkoje, sakau, tik tiem autistam nesakykite. Nu, vyksta, kas biškį čia prisludęs buvo. Tegu jie, kuro čia nesuprantat, nereikna. Kam nereikia, tas nežino. Nu kaip pasakyt, yra gi žinaiti visokių, bet... Tai gal mokinės dirba, daro, kažką nori daryti, tai darykit, blė. O tai tu gal tada nori girinės, karoči, ką veiksi? Aš? Nori gal pabandyti reisą, karoči, kokį pasiaugin. Jau sakai? Nu, kol ne. Sėklų neturi nieko. Tai yra pusantros štukos, karoči. Bet biški žinau, kad pailgai laukti reikės. Ai, karoči, žiūrėk, jeigu trašų pirksi, tai... Karoči, aš turiu trašų, aš tau po 400 atiduosiu. Tipo, sutaupysi ten 3-2-3 trašas, karoči. Ramka, sakė kažką? Duočiau už dyką, žinai, bet labai minus ir nuo jau. Jo. Kokios raminčiamas. Aš 32 turiu, tai karoči, po 400, o ten po 5. A, nieks da neauginis, ane? Prastas ilgai, čia yra kokios. Kitoj racijai banką daro. Tai va, mes dabar sutarsim su raudonais ir paklausim, ar pas jau zonai. Nu, jie mums taidom, bet reikia, žinai, tipo, užklausyti ir tipo. Grįžtam. Bet tai tu neturi stovėti prie tos, kada čia. Nu, ką, realiai veik. Per ilgiausiai gal ir nebebus. Kas pusvalandė, nes? Nu, ten maždaug, nu, pats jau pamatysim. Oi, blėt, sorry. Nu, sako ten, kiek ten, 50, kiek ten sakė, tik procentų yra. Mes tai su Kebra sako, Valera, nori žolę paaugint, pabandyt, žinai, tai nežinau. Su zveriuga jau čia pagalvosim apie Pacifiką kažką čia. Jūs pagalvokit, tada aš varysiu materkės, susivešiu į ten, kur reikia ir pabandysiu pabiškai pakraftinti kažką. O, kodė, aš tau 200 maišelių paduosiu. Sveiki, vyrai, aš dar su klausimėliu, karoči. Nu. Karoči, ant svapo reik palikti žmogų vieną, ar nepradinks mašiną, karoči. Palik dėl viso pikto, jo. Tai vieną mes tada paliksim ant svapo ir kas su tavaru ten jau paišleisim. Nu, žiūrėkit, kaip ilgiausias ten. Jo, dėkui, gerai. Davai. Jazuks, tai normaliai. Supakuoti tik Graustryt rajone, ten garažas yra už garažų, ten susirasi. Yra, kruočio, mūsų laikraštį ten parodyti. Okei. Aš biškį lėkiu, atvažiuoja, kruočio, Karlas papasakosi, ten vasys ten, ką norėjo. Kur parduoti reikia, ką? Į Asteku baltoj zonai. Šia kurva, kai nuogas jaučius, bet atsiruočiu, nah. Nu čia mašina mėlina. Lėkiam rankas. Koks iš pokerio. Va čia kaip reikia mums skirtis nuo... Marshall car. Kaip sakai, Valera? Nu, dešom, da maikai būtent kiek mūsų yra. Jo, jau čia reikėtų. Tada reiksim, man kokias šaltukus. Daugiau visi kiti gali kaip nori taip rengtis, karočiai. Jo, jau čia taip gerai atrodys, ble. Na varys, aš tada išsitatiruot visai zabis turėtų būt tada viskas. Aš tai va, jeigu noriu su maikiu, jeigu noriu be. Jo, wife beateris. Reiksiu man pagalvoti tada. Kad užtektų, bet žinok, iki šiol dar nei vieną nesu matęs. Jau vienas. Aš atsiruočiu irgi. Nu į man reikia, aš sakau, kai nuogas jaučiuos prieš vyrus, ble. Aš šiandien kokias gal... Aš irgi buvau nuogas, bet aš plaukuotas, tai man. Nu, aš jaučiu dabar prikraftinsiu, karočia, kiek išeina, kad pasikėl ten dalykus ir pabandysim. Nes dabar peiliukai, karočia. Jo. Tai matai, suvešiu viską, kiek turiu, žiūrėsim, ko ten reikia, paskui galvosim kažką.
Karas, aš turiu virš 200 maišų, ar? Aš gerai, gerai. Švagavacį irgi turiu kiekvienas. Seniai, aš turiu gal štuką gumos viešbutį, blėt. O, blėt. Ir ne vien gumos, ten aliumą, viską kurva. Nu, pažiūrėsim. Aš šiandien, karačiai... Ja, tai oi, va, žiūrėk savo, kaip tik, draugeliai. Pasigaminti ir prasiduoti, na. Zdorvien, kur? Dėdas, blėt, kažkur išvarė, bet va, karočia, Valiera nori pasimokinti, paauginti žolę, žinai, ir galvojam, kaip čia su jumis, ką sutart. Taip, mes kaip tik norėjom dabar eiti. A, irgi norit? Ja, nėra ką veikti, sakam, reikia pasisodinti biškį. Okei, bet tai klausyka, jeigu ir mes jūs auginsim, tai čia kaip čia bus, blėt, aš nežinau. Karočia, žinok, man yra svarbu mažiau 4, tegu jūsų būna vienai zonai, nežinai, mums pasisodinti krenta. Okei, okei. O to chui parsiduosi, o jeigu norėsit, žiūrėkit, parsiduoti, Bibi žino, arba tarkytės kažkaip, kad, mes, kad jūs zoną persiemat parsiduodat, mes po to, žinai, atgal pasimsim, nes mes dažnai parduodam kažką. Jasna, jasna. Arba mūsų galite paprašyti, mes parduosim, kad aš valius parduosim. Aklausyk, gal tada norit pasimt Valierą kaip, blėt, kaip mokinį? Nu, žinokit, kad aš nenoriu žeminti jūsų Valieras, no. Bet žiūrėjęs kad dvi vietės. Ai, nu. Taip, pagal žiniai, papildomą vietą kaip visą. Ne, nu jis mašiną savo turi. Nu tai tiek to, karočio. Nu kokt. Tai man, tai nereik ta prasme, kad... Tai tipo čia, nu tai man nereikia su kažkokia, man tik reikia, kad ten... Informacijos. Informacijos man reikia, jo. Nu davai. Prasme, žiūrėk, niekas sengaus tą žalę nėra. Pasisodini, tarkim, 5 sėklos, nu mažiau nebaisi apsimoka. Po kokio temidu, čia ne, Edgarai? Kaip būna, tam. Va, penktą lygio, kai jinai būna, aha. Atvarai pasitrėši, po 5 trašas ant kiekvieno iki 8%. Okay. Tada, karočia, tu nuvarai dar kokiam 20 minučių išlieki, ir po to, karočia, atvarai su maišeliais nusiskini. Okay. Tada kiek tom 5 tų maišelių ten reikia kas? Kokia pidžisoka, 100. Aha. 100 užsipirgi po to likutį įsimesi ateičiai. Tvarko. Tai viskas, jau, po 20 ant penkto levelio, po... Jos ten pašert reikia ir viskas. Ja, iki 8% ir tada gali ramus prasismokėti dar 20 minučių geriau. Ta prasme iki 8, tai jeigu tipo bus 8 ten... Ne, tai ne, penkto maišo. Svarbu ne mažiau... Ne, bus 0. Galiai tiesiog 5 kartus trešti ir su. 5 kartus sutrešti ir viskas. Čia karo, čia gandžia menas. Tai tvarkuoju, ačiū, tai tos informacijos, tai tiek, o paskui tada, jeigu ką susitarsim dėl to pardavimo. Tai jo, ja, arba mes galėsim. Tai jis kontaktais irgi apsikeisk, nes tu kiek matau nori auginti. Karo čia, man parašė prospektas, kur va, nedavažiavo iki banko, na, kai vienas susilinkė. Sako, parašė vienas prospektas, sako, nedavažiavo iki banko, vienas susilinkė. Nepavarė. Kur va, tirk. Iš kokį planą susigalvoja? Vėl, nežinau, ble. Tau? Bus čiūdų čia. Nu. Na, tai reiks karo čia peiliukų va pasidaryt biškį. Žiūrėsim kaip čia ką. A, jis supratau. Tai pala, va, ti. Gali minutę dėti iš šoną. Kaip sakai? Kuri va, kaip čia visi atėkščiai? Sakai ginklą turi, ne? Jo, turi, galėsim nuvaryt. Jaučiu, gal kokią furikę pasimblėt, kad didesnė kažkokią, ar tu gal turi kokią didesnę mašiną? Ai, nes aš pats rumpo turiu, blėt, kažkur. Aš turiu, bet nežinau. Aš turiu rumpo iš kažkur. Da. Reiks pasižiūrėt. Man atrodo, čia pasiėmiau. Buso reikia? Tai aš, man atrodo, turiu, žinok, eisiu pažiūrėti į garažą. Aš turiu buso. Aš kaip tik nuvažiuosiu į garažą, pažiūrėsiu, atvarysiu čia. Tuoj. Tokį patį. Nu va, sveikas klepo angelė. Ai, nieko va, tapom oficialkę. Ir dabar varysim kraftint. Žiūrėkai, čia mašinų pizda, kaip rajonas juda. Gražu žiūrėt. Kas pas tave geresnio? Viskas kaip ir normaliai. Ai, hybridė, palaukit, aš paskambinsiu biškį mamukui prašę. Prašė kažko, tai aš biškį telefoną pabūsiu, bet darysiu reikalus, karočiu, tai grįšiu.
Короче, дзеска я мне пасисики пипле. Я рвощись тех долго, как мы все будем беге. Я сусирощи добер, к я упаймя филяка кашка. Супрата. Короче, дядя и Весигича. Короче, пая пойми у флеку нахуй. Какие-то гарбандики. Гера, это да. Nu, va, gražu. Juvelyrinį imkit. Mačiau Arvidai, gali netrint, kaip garažas, panašiai, žinau. Ką praleidau? Tegu prospektą juvelyrinį įvimą ir viskas. Paimta, jinai, grinė. Nemačiau. Tai tegu, jeigu nori, paletiškės, tegu įvimą. Nu, jam čia, nuo flekos reikėtų pirmą. Nepaims paletiškį dėl to, kadangi fleką paimta. A tu jie nedavažiavo, kad tas fliokas, blėt, sakė. Karočia, aš varau matus biškį persivežti ten, kur reikia, ir tada žiūrėsim, ką reiks daryti. Reikia bagažinis daugiau. Ai, turiu kol ko 120, žinau. Sveikas, gičiavai. Jo, žinom, kad gali, bet mes išsintėm prospektus, naujokos, naujos. Tai, tai... Jie va misiją turi, kad išmokti viską kaip ką, žinai, ir galvojas va kebra, planus visokius panašiai. Jeska, trašuką račią duosi. Štai varysiu ginklą pamanyti iš tą levelį pakelt, žinai, tai va žiūrėsim. Gavot hatą? Jo, gavot. Na, jam nereikia sparguot nori. Tai va, viską gavom, viskas labai liuks, tai mes nuo šiol official mižalinį, karočia. Jau nebėra. Prie garažo vyro. Ir, tipo, nešaudo. Štai va, negali palėti imti į fleką paimtą? Ai, okei. Kad gali priimti, ar ne? Gali. Tu tam aiškiai jau patys vėl kažką ten šaudamals iš lempus. Jo, Valera, kur jis teks? Valera, atvežti tu trašu, aš tau privešiu. Jo, tikrai žinokam, labai nice. Tai mums 50 reikėtų. Pagaliau. Tai dabar ir reikalai kitaip idėjas biškį, va galėsim pats pasikraftinti, žinai, dalykai. Labai nice. Kur yra? Tai netoli rajono, ten, žinai. Ir yra normalus, ta prasme, nu kas ten, hata, žinai, ir viskas realiai. Nieko ten daug nereikia, svarbu sandėlis būtų jūsio. Ten nėra kažkoks mentionas ir panašiai. Pagal gaujos tematiką, tai pats tas yra. Tai, žinai. O dabar prasideda biškį nešiojimai. Kur esi, Valera? Mes jau seniai turim gavę dar tik 8. Tai viskas tvarkoja, žinok, mes va, kai tik pradėjom, tai nieko tokio. Kur prospektai? Prospektai gavo bankai misiją, bet nedavažiavo, sakė. Mes dėdai į rajonę esam. Tas taip, plastiko mažai turi buvo lampą. Tas jau netalpa. Taks, kad ten dar nuveš, klausyk į vėlyrinių gal. Nu reikės, nu pradžiai varom taip. Karo čia trašų reikia. Labą vakarą. Labą. 14-2 Viciokas. Sveiki gyvi Viciokas. Taip. Kaip išsilaikė, kokios žinios, kokios naujienos? Viskas zaibės, galima taip pasakyti. Jeigu taip trumpai. Ką veikėt? Aš tai vežiu šmutkės biškį, o kiti bando žolį augint, prospektai gavo misiją banką paimt, bet čia kažkas ten, nežinau, cirkai biškį, bet jo, juokas. Tai, kad jie seni važinė ratais, kvadratais, bei vežin, net nespėjom iki banko da važiuot. Ir aš karočiu čia pakės, na. Čia šitas išu... Nieko, ieškau vykiais. Neturiu aš laiko, kebra, sorry.
Neturi, supratau, na. Būtų privažiavę, bet. Pala, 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 kas čia dabar? Alio? Alio? Mano mašina, nafai. Kas čia dabar vyksta? Ne vietai pastatyta. Turim tai, blėt? Aš visiškai rimtai. What the fuck, nafai? Nu kurva. Žaras tas mentės eina, nafai. Pizda, nacho, aš nesuprantu. Aš... Tai ką dabar daryt, nachoj? Aš be žodžių, kurv. Pirmą kartą kurva, tokia nesąmonė. Tu ohujėlai, iš vis. Aš kviesu tralus. Tralus, blėt. Įspėtum, blėt, šalia stojau mašinos ir reikia, kad mano ne, bibis. Pavežti ikštelę? Nu, būtų sarbys, nu. Kurva, kurva. A tai va. Sakau, net pirmą, ir be žodžių likau, kurva. Pažymėk ant žemėlapį, jeigu žinai kur. Ta. Ir du žodžių užsisegęs. Jo, jau užsisegęs. Palauk, čia gal. O, pažymėjau. Aš norėjau iškirst, bet būtų paskui nesąmonės, blėt, vėl prasidėjo. Kadinai. Kurva, kurva. Labai jau čia reiks dar išsikviestų jas. Nu tai, blėt, turiu ginklą pašaudyk biškį. Ne, jokau. Dėkui sen. Ne, aš ką nežinau. Kurva, kurva. Šamanas, jasno. Nu tikrai, tai dabar lauksiu 3 valandas. Tik pradėjau vežiotis karočio savo tuos šmutkės. O, žemosios zipis. Pats aš abijoju, argumentų reikia. Gal dabar atvežiuosiu. Vatsi, nori ir Pacifika? Kada dabar? Nu, galim, aš tik tai, blėt, busiuką bandysiu atgaut mentę, kur va prie akių mano, blėt, konfiskavo jį. A, taip. Ką tu čia dėjubi? Laukiu mentės, nakui, nes konfiskavo mano busiuką prieš pat mano akis, blėt. Dar reikia, mano busikas, be žodžių, be nieko, pufti, viso. A, mes tikrai norim Pacifiką bandyti. Aš nežinau, ar ten reikia bandyti, ten jau reikia jį paimt normaliai, blėt. Ne, aš turiu menį, tipo, mes be jokio pasirašymo dabar. Čia normalu, kad atveiktis, rašim žmate. O normalu, atiminėt, karočią mašiną, kai dar reikia šalia, kad mano mašina. O normalu, karočią, statyt ant raudonos linijos, prie raudonos linijos. Tai reikia įspėti pirmą, o ne tai, kad va pasakyti ir nieko nesakyti. Ai, nespėjiniai. Kas nepatinka, aš paimu ir išvažiuoju. Nu tai jau atvažiavai, tai ko ten, blėt, dabar daryt ką? Dabar dar noriu pasakyti, kad aš turėčiau žinot savo busiko numerius. Gali karočių štencijom, jeigu jūs tą patyti, ką jums nesu taistai ten ahoj. Tai žinosiu, parašyk žinote. Oi, blėt. Toks jau jovnatas dar šitas dalykas čia. Išpisa. Ten man atrodo, vienas krečiantą tą mašiną iš viso, blė. Klausimas, kaip ten yra. Nežinau, jeigu taip, tai prapisti, kruočia matyralai dėl to. Reikia į garažą varyt dabar, nežinau. Nes čia tai visiškai nesąmonė, kruočia. Bet trūko, kad užsilenkčiau, tai iš vis būčiau laimingiausias pasaulyje.
Ne, tai aš nežinau, ten rašo, nerašo, pohoj, aš pažiūrėsiu numerius geriau, nes čia bus paprasčiau. Fotkinam, pagaliau. Paklydau biškį. O per aplinkus į ten. Jie pačio, gičiokai. Gičiavai, kas nori. Ne taip pasakėjau. Selfie time, visiškai. Na kaip kitaip, blemba, tu numeriu čia tokia durna, kad mes sistema, kad pizda. Nu, tipo, man tai žiauri nepatinka. Reikia tos numerius prisiminti, tu mašina milijonas, kurio čia. Zdarova, dėtska. Nu, dar stresuoju, kurio čia. Kurva, kurva, įsivaizduok, dėtska, atvarė tą mentę. Prie motelio pasilikau buską. Šalia bus, ką buvau pufti konfiskavo, na. Mane, tu čia tas prospektas, kur mechanikas? Kažkuris yra, ne, ne Raima, bet yra kitas. Tai Džiošo. Ten tas Romas, blėt, atrodo. Buvęs. Tai jo. Klausimas bus, kai man tą mašiną gražins, nes man atrodo, kad ten vins krešinti ir aš tai nežinau. Nepamenu, 100 metų iš viso, iš kur tą rumpą turiu. Bet jeigu netiduos, tai propysiu materkis. Vien dėl jos va to, kad buvo pisti šorą. Gaidins. Singai vaiko bloksas sakė, pada gengas. Bliuot, ką aš todėl šiandien kročiu beli, kaip. Ką jūs, kebra? Ką jūs? Ar yra jau čia? Ok, ok. Įsivaizduoju, Juliau, kiek reikia šnekėti šiandien, taigi dabar visi nori karočiai gengą. Tai ta, žinai. Sveikas, Martynai. Ne, žinok, neišeina. Nu, galiu pabandyti dar kartą, bet abejoju ir šis. Bliat, kiek jinai spėjo, jų plau buvo va į x. Sugražinti savininką. O, bliat. Tai tipo čia šitaip? Nu, dėkui, gročiu. Ateit metą ištrauką, ne? O, ir ačiū, dėkui. Ai, okei, okei, aš nežinau dabar, anksčiau ten eidavo. Nu, bent tiek gerai. Varau greitai išsimesiu ten, kur reikia. Ir viskas. Tiekas, karali, ačiū už subą. Nu, hebrį tiek greičiu, palaukit. Hello, could be scanned and be right back.
Kuos, ar jūs? Žinot, kažkoks tai pacifiko hekas ar ne? Gučia žino, bet jisai nežinau, pašnekėti reik su juo. Tai vat. Tai va, Karolis, sveikas atvykęs į mūsų bendruomenę, tokia maža. Maža, bet jauka, galima sakyti. Ir. Ir viskas. Tikiuosi patinka, ką matai. Taks. Kukas, nereikia man čia. Ai, man reikia ant savęs dar pasimti. Neprotingai padariau, bet išblaškė VPD. Tai blemba. Į kraštą zirbės, visko yra. Reiks paskui pramėtis kažkaip. Tarkim, aš dedu tada čia. Ne po vieną, o po visus. Dabar prasidės įdomesni jau kraftinimai visokie ir panašiai. Pagaliau. Opa. Frakcijas valdymą kitom kambarį, karočiu. Bet viskas yra, viskas veikia, žinok. Viskas zaibys. Tai va. Bambino, kalbėjau rageliu. Paskutiniai žodžiai zaibys, nusijobinau ir pati rageliu. Dėl hakų tu žinai. Jo, aš prigaminti pabandysiu, kiek ten išeis, nes labai plastiko trūksta, žinai. Pirmas su lokdyku, antras su lokdyka, su termitu ir tipo ale, paprastas hakas kaip ir visur kitur. Ok. Bet jis nebuvo tikras, sako, kažkokiam ten sako goblinai, kaip ten to hako. Tila ir pato sako zaibys, nusijobinu ir padėra gėlį. Ai, ok. Įdomiai kažkai. Pabandysim pakratinti, sakė iš šato, kad ten vienas, pamiršau, kuris, sakė, ilgai gaują turi, bet kaštumtą levelį užkraftino, ten yra reikalų spėjai. Bet labai gerai, taip ir turi būti. Nu, aš nenustepčiau, jeigu ten toks pai hakas kaip ir kitur. Galbūt ir kitoks gali būti, žinai. Įdomu, koks tas turi, nežinau. Atvažiuos vėl kantis kosplėt. Kad aš ir kas paskambinu. Hakerį gobliną. Paprastų maišelį reikia, kad žolį interkobėti. Ir žinau, kad gali būt baigti čia. Prisipisimu, tai išsitraukiu. Lapa, aš patikrinęs, ar jis mano mašinas kartais netikrina, čiuos. Labas. Labas, ko nori? Ko su peiliu? Ką? Ko su peiliu? Nes galvau, ką prisipysi. A, nu aš irgi turiu, bet nesu. Maladėts. Aš jau nujaučiu, kad kažką darysis. O, blė. Nieka, sorry. Tuos... Nu? Man pušku daug, blėt, ką tik vos nenušuoju, man jis be pušku. Ai, gerai, tuvai. Man neužtat kurva, biškiai. Na, tai čia veiksmą dar, aš žinai, aš tai noriu biškiai pakraftinti. Nu, kai jau mano čia. Rajone jaučiuos kaip namė. Taip ir turi būti. Ir viskas pradžiai, tada palauk, dar pasimsiu tuos. Te vietiniai pažįstumai. 200 čia blė telpa, tai kokiu... 200? WhatsApp, mame. 200 ko, gal? Ne, apie visoką. Taks, apie visokos.
Gerinį, reikia antrą kito? Turiu. Ok. Nu, prikraftinsim, taip ir žaisim, kurio čia. Net būtų gerai už matirkės. O, blėt, kas čia guli? Gal varysti rajoną? Ačiū. Jasna. Olio, kodėl? Tėlė, kurva, būda papjausiu. Kažkokia ką tik žinok. Jau. Ką tokia? Modelina buvom sutikę. Eik tu. Jo, įsivaizduok. Pašovė su revolveriu. Okay. Ai tu atsargiai pas tave raciją prie rankas prie lygus, tai propsą pasiklyrink, nes paskui šokinėsi mašinį. Mokė? Ir apie tą Formulė 1, civilis ir... Aik, tu nuo, kas čia vyksta, nach? Aš irgi nevidu. Nors ne, pala, man reikia tą pasiuką. Kurioje tai pirktų galų trašas? Tai nebus tam pačiam Black Market? Black Market. Black Market'e mačiau yra. Tai nebent gal kur yra pigiau? Net nežinau, žinau. Atsitau 200, aš kaip tik dabar viešku dėsi. A, gerai, tuoj. 200 maišėlų. Aha. Tuoj atėnu. Dar ir atės paimu, čia matau, mėtais. Na. Dėlė, kas vyksta, man. Čia aš tai nežinau. Dėl to biškį ramiai norėjau pabūti, pasikratinti kažką, žinai. Nu, tai aš irgi norėjau, va, galvau kažką, ką pastovėti vietoj, kada čia, tai galvau, no. Taip auga kažkur, žinai. Nu. O, darau. Paskui varysiu į kažyklas, kada čia. Nu. No. Sveikas, Tony. Mėgui. Reikia naraldų, reikia dėmą. Tai va, blėt, seiškinat kaip ten ką? Ne, man trašų tai nereikia, man senė, aš trašų turiu, karačia, tau pačiam sėgulėti, karačia. Varysim, Tonio, aš lokaciją atsiusiu, kai reikia, jie atvažiuosiu biškį, gerai? Aš net su trašų, matai, blėt, prispirkau, eiktų. Karačia, neužilgo atsiusiu lokaciją, reiks susitikti. Okei. Davai. Tai vat, blėt. Važiuojam, aš kuriam tu matėlį klausyk? Ne, aš subūsiu. Aš prie Vespučių dabar. Ai, let, aš tai prie ligoninės. Toj pala pasiemu. Okei, okei. Ar reiks pasitatiruoti kūną biškį dabar, kad būtų gerai be makės lakstyti. Bas pasaka. Čia dar nutrenks, blamba, reikia į viršų šokti. Ką čia daro, klausyk, tai neaišku. Aš tavo pistoletą niekam nedaviau. Nu, oi, kad tu žinočiau, blemba. Blemba, jau šitie dėdė galvo. A jie... Tas jau prisnūdė, žinau, šiandien. Eik tu? Kitas mėtas privažiavo, pasižiūrėjau iš tik gandą ir privažiavo. Ne, man reikia valgyti, nuvaryti. Greitai. Nukarysiu paskui. Tu atsibri viešbučio? Jo. Atvažiavo. Okei. Okay. Turi galdą, sumušteko netyčia? Ble, vieną. Ai, nu pok, nuvarysiu paskui. Vieną, tai pakalduoti. Ai, tai gerai, užteks man tada. Sakyt, kebra, nežinot, yra gal kažkokios specialios tos vagos, tarkim, tatirovkės kažkokios. Aš nelabai domėjausi, tiesiog sakant, bet gal yra, visai būtų fainai kažką pakombinuot. Nu, va, žiūrim, kada čia jis atvažiuos. Nu, 30 laikiukų surinkom, ačiū kebra už laikus. Kiekvieną kartą labai padeda tie dalykai.
Mergelė nugaros, ne? Okei, okay, okei. Okay. Reiks pažiūrėti. Zdravo. Labai. Tuoj pala. Tadam, parapapam. O, zaibės. Paskui, kur čia kevra, jeigu reikės kažko drąsiai sakykit, nes bandysiu pakraftinti dalyko. Nu, davai. Okay. O, virgutis, zdarovo. O, zdarovo. Gerai, palauk manęs, aš tuoj tada ir... galėsim varyti. O, kurva, kiek čia turi atsijų. Dėkui. Nu, vasio. Ačiū labai. Tada iki greito. Davai. Ir čia dar vietos turiu, da turiu biškį. Pagaliau biškį atsilaisvins tas... A, kiek čia dabar yra? Gal 500 tilps? Abijoju. Ne. Tarkim 300. Nope. 2. O, 2 tilpo. Da gal 50. Pasako. Sveikas Halloween Bank. Sveikas atvykęs. Kaip laikais, normaliai? Tai manikas man primena, žinai, kai yra kiekvieną savaitę tas hump day. Ką? Sustokit. Ta prasme. Apsisokit, bus atsilaikyti. Už ką nafai? Ką aš padariau? Aš automobilio gražiai. Čia mane? Pala, biški. Aš mano busas čia, blėt. Ką aš padariau? Aš nieko nepadariau, blėt. Ne tave. Aš žinai, kad jinai mano mašiną konfiskavo, žinau, prieš 10 minučių. Bet nei atsiklausi nieko, pufti ir konfiskavo, blėt. Doktorė, aš žuvi, blėt, jai. Viskas ok, nu ir super, žinok, tada. Tak man neuja, nes aš tai labai čilinu, kročio. Baro, mergutė. Tas balsas tai nahui. Taip jau yra. Tak, spalauk, čia turi būti biškai toliau ir į kairę. Nu, gal pradėsim po biškį kraftę dalykas. Karo, čia mūsų ieško atsitekų rajone kažkokie čiūvai, tai jeigu galite, kokie? Trinam, kažkokie tiesiog čiūvai. Atsitekų rajone mūsų ieško. Okei, okay, virgutį paimsiu mane, aš busą paliksiu.